kaip tu suformuosi nuomonę moksleiviui, kuriam yra 8 metai. Ja. Tai jis taip ir galvos viskas. Jeigu jisai nežiūrės kitaip, tai jam, jeigu, pasakė, jeigu jam mokytojai pasakė, kodėl jis neturėtų ją tikėti. Jeigu visi iš tų technologijų pasimtų tą, ką reikia pasimti, tai tada taip. Bet yra masė, kuri yra valdoma ir yra dalykai, kurie va, tas pats mokslas atradimais asociuojasi su protu. Bet tai nėra protas, mes einam atgal. Čia žmogus protingas ar ne? Jeigu jisai turėjo labai kažkokį tenai loginį mąstymą, kažkokį turėjo inžinierinių sugebėjimų, ir oba sugalvojo šautuvą, nes jam bus lengviau nušaut elnę, nes jisai atneš žmogui šeimai pavalgyti. Iš čiūkš sukūrė, bam, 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 padarė, sukūrė, va, šau. Hop, kitas atėjo, sakysime, o aš galiu nušauti ir žmogų, man jis nepatinka. Tai ar jisai protingas, nes jisai sukūrė, ar jisai durnas, nes nepagalvojo, kad tą galima kažkam kitam panaudoti? Nu kaip galima atleisti žmogų, kuris atėmė specialiai kažkieno gyvybę? Nu ta prasme, tu nužudėjai, taip yra blogai, bet jeigu tu pasakėjai apie tai, tai yra okei, gyvenk toliau. Nu what the fuck? Sveikas, Mindaugai, ačiū, kad atvykai. Klausyk, aš papasakosiu turbūt iš pradžių, tu manęs nepažįsti, kiek pamenu, žinau. Mes tave su Naiste pažįstam, žinai, nuo kokių metų, nuo 2012 metų. 2012 metai, tai buvo ruduo, kaip dabar pamenu, mes ateinam pas Ramą ir tavo dabar supranti. Ir įsivaizduoji, mes sėdim, laukiam, kol Ramas užbaigs vieną darbą ir aš pas jį užsirašęs, žinai. Ir laksto vienas bachūras tenais. Basom. Tame yra smė, kad lakstai tu tenais ir pas tave batų nėra, tu su vilnoniam kojinėm. Jo. Ir tokie, žinai, šypsina kaip ir dabar maždaug. Ir aš galvoju, kas čia per bachūras, kodėl jis, žinai, basas lakstų, kodėl jis toks patenkintas ir panašiai. Nu ir padėjom su Romu, žinai, daryti tatuiruotę, žinai, ten pasišykai pasiūrėjau, ai, sako, čia pas mane tik ten Mindaugas, žinai, dirba ir panašiai. Praeina kažkiek laiko, žinai, o dabar nepasakysiu, man atrodo, jeigu tada buvo ruduo, tai man atrodo, sekančių metų arba pavasaris arba vasara. Praeina, žinai, aš feisbuke seku Ramą, Ramą statuoju ir aš žiūriu, kad jie įdeda tokį tinklapį itgauzon.lt. Aš ir parašau, ten reikia pagalbos, draugui, dar kažką, žinai, aš įsijungiu tą tinklapį, žiūriu, kad tenais apie tave yra parašyta, žinai, žiūriu, tenais yra video, klikinu video, tenais, man atrodo, pusantros ar kažkur 2 minutės sesėsi video. Jo, dvi. Yra tas video, tai iki šiol ar ne? Yra, tik aš muzikytę pakeičiau, nes jinai tokia liūdna. Jo, ir tas video mane sugrėbė, žinai, ir mane sugrėbė, man atrodo, ten paskutiniai žodžiai, ten tavo draugo, man atrodo, sakyti, mes broliai, ar kažkas. Jo, taip. Pats pirmas kadras filmuko ir sako, mes broliai, vapšiai esam broliai. Va taip, ir mane sugrėbė tas, ir aš pradėjau skaityti ir aš suprantu, kad atsitiko nelaimė su tai. Papasakok apie save, tu parkūru užsiminėjai, papasakok, kaip įvyko, kas įvyko, nes ir po to dar vienas žmogus su tavim susijęs labai, būtent dėl to aš prisiminiau apie tave ir parašiau tau. Nu kaip, tai va, parkūrinau. Bet mačiau, kad parkūrinai, ta prasme, ekstremaliai tenais. Ne, nu ekstremaliai. Labai norėčiau šito žodžio nevartoti. Ekstrimas. Ekstrimas parkūrė, nes tai nėra ekstrimas. Kodėl? Ekstrimas, ta prasme, labiau ten, sakykime, motokrosas, tas yra ekstrimas. Ir daugiau, ir pasakysiu, kodėl daugiau, nes tu esi priklausomas nuo technikos. Nes, nu taip, tu prižiūri ten tą motociklą, kad jis veiktų tvarkingai, taip toliau. Bet realiai varžybos, ten atsirengti, nu, yra technika, kuri tai gali pavesti. Ir automatiškai atsiranda tokių nežinomųjų, kas gali nutikti. Nežinai, kas gali nutikti. Gali kiek nori ten rodyti, bet vis tiek būna klaidos, yra varžybos, taip toliau. Pirmiausia, parkūras nėra konkurencinis sportas. Tu darai viską savo kūnu, darai tą, ką gali, tam, kam treniruojasi, tai kur čia ekstrimas? Tas pats, kas, nu, Ištangi neįdamas, negalvoji, kad ekstrimas, bet tu paimk, nemokėdamas, ten paimk 200 kg štangą, bandyk deadliftą daryt. Taip. Ir išvaržą nugarą dar kas nors, nu, negerai. Vėl, tai ką čia ekstrimas? Ne. Eini po truputį laiptukas po laiptuko ir tada ekstrimo nelieka. Tu už save atsakingas. Tai va, tu užsiminėjai parkūrų. Ja. Yeah. Kas atsitiko? Nu vat. Salėj buvau, ten treniruotė, apšilau, bairį dariau, ant galvos nusileidau, kaklas nėra pasiruošęs laikyti svorių ir dar inercijos kokias, kai sukiesi, ir lūžo ir viskas.
Aš pamenu, tada, kai buvo tas tinklapis sukurtas, rinkom pinigus tavo reabilitacijai. Taip. Ar pavyko surinkti tos pinigus? Ir... O Jėzus, pavyko ir tie pinigai. Pavyko, tik tai, nežinau, ar tikriausiai, kad gerai iš dar bairis, kad Ramos tokį draugą turi, jisai, aš su juos pažinau, jis vežimėlį sėdėjo, aš dar davaikščiau, pas studijoje buvau, piešdavo eskizus, jisai, na, jam reikėjo kelių eskiziukų. Ir taip aš juos supažinau, jisai motokrosė sulaužė stuburą. Ir taip gavosi, kad kai aš sulaužau ir reabilitaciją nuvažiavau, jis tada buvo reabilitacijoje. Nu ir mes ten su juo pašnekėjom, va čia sako, ką tik pašnekėjom, ten taip, anaip. Ir nors su juo bendravau, nes jisai jau tada 3 metus sėdėjo vežimėlį, man atrodė daug. Treti buvo jo metai. Ir kažkaip, na, ar dėl to paskambino, ar jisai pamatė pats, ten, sako, Mindė, sako, neskubėk su reabilitacijom. Pinigai yra, viskas tvarkoja, nepabėgs, tu galvok iš tikrųjų apie gyvenimą, ką tu nori. Nes reabilitacija yra, aš tada tam žmogui, kuris viską ten suorganizavo ir sakiau, skubliama, man sakau, nereikia tiek šaibų. Nu, tikrai nereikia tiek pinigų. Aš tą reabilitaciją nenoriu ten tiek ilgai važiuoti. Noriu nuvažiuoti taip, bet dar bus pakartotinį. Nu, sakau, o kas, jeigu aš sakau, aš jau ir klausiau, kas, jeigu aš ne reabilitaciją važiuosiu. Sako, Mindaugai, nepergyvenk, jeigu žmonės tau norės padėti, tai jie padėsim nesvarbu, ką susitina pinigais darys, sako, aš tik, kad jų neišvaistys. Nu tai va, tai taip ir gavosi, kad nusipirkau už tos pinigus dviratį, nusipirkau mašiną, nuvažiavau į tą pačią reabilitaciją, daug dalykų, daug buvo, atrodo, tokie dalykai, va, kaip drabužiai, na, kompas, irgi atrodytų išlaidos, bet, nu, kai viskas taip labai greit pasikeičia, tai automatiškai, nu, pats pasikeitė, kūnas mano pasikeitės, viskas ir drabužiai reikia, ir to yra, nu, ir tada dar, ir taip pinigai labai, labai buvo gerai, tik tai, da, visą šios prisimenu, kaip galėčiau, nu, kaip, sakau, turiu planų, kaip galima padaryti, kad ne visiems atgal į rankas, bet tiesiog šitą duoklę visiems gražinti. Klausyk, kiek tau metų dabar ir čia po prieš 3 metus, kaip supratau? Jo, tai dabar 26, tai 23. 23 metų. Jo. Atvirai kalbi šitam temam, šitą temą, ar užknysus jinai konkrečiai? Na, nėra, jinai užknysus, atvirai šneku, jo. Net nekalbu kiekvieną dieną apie tai, tai... Aš žinai, kodėl nutarėjau pasikviesti tave, nu, ir po to dar keletą priežasčių pasakysiu, bet visų pirma, ir pats niekada nesusidūrėjau su tokiais žmonėm kaip tu. Iš tikrųjų, tai žinai, nenoriu pasirodyti asilas, bet aš net nežinau, kaip... Nu, vieni sako, vartoja vienus žodžius, bet aš nežinau, kaip iš tikrųjų pasakyti. Man nepatinka labai žodis invalidas, man labai nepatinka žodis neįgalus. Kuris žodis priimtinesnis, sakykime, tokiem žmonėm kaip tu, kurie turi kažkokią dar... negalę? O, jas, Marėči, tie pavadinimai, kaip man jie nervuoja? Iš tikrųjų nervuoja, nes, bet aš galiu pamatyti paaiškinti. Pirmiausia, kas yra negalė? Taip. Kaip, pavyzdžiui, tu suvoki negalę? Kad žmogus kažko negali. Kažko negali, jo. Fiziškai. Fiziškai negali. Nu, arba protiškai. Būna, ar protiškai negali. Taip. Nesvarbu, kaip jisai kažko negali. Tai aš dabar tą paprastą klausimą užduosiu. Šiuo metu, va dabar, kai mes čia sėdim, tu gali išeiti į parduotuvę ir, nu, tarkim, va, mes čia nenutraukiamai filmuom, ar gali išeiti į parduotuvę nusipirkti ledų? Taip. Nu, tvarkuoju kitas klausimas. Ar dabar gali nubėgti į geležinkelio iki ar maksimą ir tenai nusipirkti ledų. Supratau. Negali? Negali. Negali. Tai jeigu apibrėžia, jeigu tas žodis pavadinimas negali apibrėžia tai, kad tu negali, tai mes kiekvienas dabar esamų momentų, kurio mes čia esam, kažko negalim. Tai aš šiuo metu visą galiu tą patį ką ir tu. Mes abu sėdim, mes abu šnekam. Taip. Tai manęs tai, kad aš sėdžiu vežimėlį neįskiria, kad aš kažko negaliu. Jeigu mes atsistosim prie laiptobų, tada aš negalėsiu užlipti, galėsi. Ir lygiai taip pat, mes pavyzdžiui atsistosim prie mano lenktyninio vežimėlio, aš ten galėsiu važiuoti 4 valandas, nes pas mane kojos plonesnės, viską, ten tu atsisėsi, ten nutirps kojos, ten tu negalėsi 4 valandų ištverti. Tai tu turi negalę važiuoti sportinio vežimėlio. Tai, nu, tai va, vien dėl to man tas pavadinimas negalė, jisai jau iškaip apibrėžė kažko, o to apibrėžimo, nu, jo tik tai reikia, kad, nu, va, dokumentam jo galbūt reikia, kad, va, neįgalumą nustatyti, dar kažką. Tarp žmonių aš, nu, nesijaučiu kažkoks, tai kažko negaliu. Tikrai, ne tai, kad stengiuosi, bet daug dalykų darau tokių, kurių žmonės tiesiog negali. Jie negali savo to leisti. Išvažiuoti mėnesiui su dviračiu aplink Lietuvą, sugalvoti savo, kad, nu, bet ką, galiu sugalvoti ir veikti. Ir man... Niekas netrukdo. Niekas netrukdo, kas gali tą, kas gali leisti vasarą mėnesį. Kiek tokių yra, kurie gali leisti savo su dviračiu. Tiesiog leisti, nenorėti, ne fizinės galimybės, o leisti savo tą.
Nu, iš tikrųjų, jo, visada sugalvoju, kodėl negali ten darbas. Nu, tai taip, darbas tas, nes ir visi sėdi ir galvoja, a, tas neįgalus. Gerai, jeigu aš jam neįgalus, tai viskas tvarkoja. Man dėl pavadinimo aš niekad nesinervuoju, mane gali ir invalidų vadinti. Tik kad invalidas jau gaunasi toksai, kadangi tai iš vis realiai nieko neapibrėžia. Invalid angliškai, tai ar ne rusiškai, nežinau. Vėlgi, yra kažkoks negalintis. Netinkamas. Netinkamas, va. Tai dar geriau. No. Tai vat, aš dėl to ir sakau, kad... Netinkamas kam? Nu, kam aš galėčiau būti netinkamas? Faršai? Manęs, faršai galėtų sumalt koletus padaryti. Kam aš galiu būti toks kaip kažkoks produktas, kuris yra ne savo rinkoje. Tai kaip brokotas kažkoks. Nu, jeigu būčiau labai brokotas, gal žinai, aš nekėčiau pirmiausiai. Taip. Klausyk, nu, būdamas 23 atsitinka tokia vat, nelaimė. Aš dėl ko klausiu, dėl to, kad 2013 metais, man buvo 25 metai, susirgo aš meningitu, žinai, nuvažiuoju į ligoninę, mane išgydo, padaro punkciją, praeina savaitė ir niekas nežino kodėl, pas mane, ne tai kad dingsta regėjimas, bet aš, pas mane viskas dvejinis, absoliučiai, tarsi, žinai, pastoviai muilo pridėta. Mhm. Ir tyria vieną, antrą, trečią, ketvirtą dieną ir negali pasakyti dėl ko, nu, sako, tipo, sorry, žinai, nuveža į Lazdynus, padaro magnetinį rezonansą, žinai, niekas, viskas, tipo, okei, okay. Ir sako, sorry, tipo, nu, išrašo namo, paleidžia, aš realiai, nu, vaikščiot viskas, okei, okay, galiu, bet tiesiog arba užmerkus akis vieną akį matau, o taip tiesiog, žinai, viskas dvejinėse arba trigunėse. Ir aš, žinai, būna pirmas kelias dienas, jokio receptų, tiesiog vartok B vitaminus ir, tipo, ilsėkis, žinai, ryšokio nervų uždegimus. Tipo, pasveiksi ar nepasveiksi, niekas nepasakė, bet aš įsivaizduoju, kad buvo tokia tolerancija, nevalgo, nu, čia pasveiksi, žinai, praeis. Vėlniai ten, žinai, žinojo, kad praeis. Nu, ir aš pirmas kelias dienas, žinai, užmėgi, atsibundi, žinai, atidarai akis ir galvoji, okei, ar ne, žinai, ir tas pats. Ir aš jau buvau šiek tiek savo primetęs, kad, žinai, kad darbą reikės palikti, kuo užsiminėsiu gyvenime, kaip viską darysiu, negalėsiu vairuoti, negalėsiu to, negalėsiu ano, ten, nepasižiūrėsiu ten kažkokių tai filmų, dar kažko, žinai. Nu, tu prasme, kad gyvenimas turbūt apsivers aukštinkojom. Labai pasisekė, jeigu galima tai pasakyti, kad kažkur praėjau savaitę, jeigu aš neklystu 5 ar 6 dienos, atsibundu vieną rytą ir žiūriu, kad yra, žinai, progresas. Nu ir pagerėjo. Tai aš turbūt savo dar nespėjau viską psichologiškai perlaužt galvoj. O tau įdomu, kas įvyko tavo galvoj, būdamas 23 metų ir tu supranti, kad reikės pasikeisti. Taip. Baimė, šokas, taip. Neviltis. Pradžiai, tik tai gal viskas paprasčiau iš vienos pusės. Iš kitos gal sudėtingiau, bet gal, labai didelis, gal čia individualiai tikriausiai visiems. Dėl ko lengviau? Nes man nėra tokio klausimo, čia praeis, nepraeis, guli nieks nejuda ir tu ne namuose atsikelinėjai, o pradžio atsikeli prie aparatų pajungtas ir vieną dieną antrą ir tiesiog jau, nu, nežinau, kokiu reikia būti, nu, turi būti smarkiai galva tikriausiai sutrenkta, nu, kažkas negerai su galva, kad nesuvoktum, kas įvyko. Tai kai tą suvoki, tai pirmiausia nelieka klausimų, ar aš čia turėsiu taip gyventi ar kitaip. Jau tu žinai, kad visio viskas kitaip. Tik tai va, čia į pagalbą atėjo tikriausiai, nu, tos patirtys, kurios turėjau anksčiau. Parkūras ten taip toliau, ko per pačios parkūro treniruotės visus mokiau, kad svarbiausia pasitikėti savim, svarbiausia geras tas požiūris, toksai nusiteikimas, jėga. Labai tie dalykai svarbus yra. Tas pats fizinis pasiruošimas yra labai svarbu ne tik tai, kad na, kūnai tau gerai, bet aplamai tavo požiūris, tu pasitiki daugiau savim. Nu, ir klausimai buvo man pirmiausia kėliau, aišku, buvo irgi ten tokių, va dabar negalėsiu to, negalėsiu ano, nu, jie iškyla. Tik tai tas truko, va dabar vakar irgi išnekėjau mokykloje panašiai, paklausė, kiek laiko, sako, tau reikėjo persilaužti, reikėjo 3 dienų. Ne to, kad aš va čia supras, kad aš nebevaikščiosiu, bet to tiesiog, kad nu va, kad dabar jau žinau, kad toliau reiks gyventi. Viskas, realiai nieks nepasikeitė, pasikeitė tik tas, kad aš guliu. Ir tą, ką mokiau, tą, ką pats galvojau, dabar turiu pritaikyti praktiškai. Tokia man kaip užduotis. Tas pats parkūras, nes aš treniruodamas, ne parkūrą, ten akrobatiką tada treniravausi, susilaužiau kaklą. Tai galim sakyti, kad ta treniruotė, kuri man buvo akrobatikoje, galbūt turėjo būti kitokia treniruotė, dabar tą treniruotę vis dar aš treniruojuosi. Jinai, kol kas vien tik tai aš matau, aišku, yra tokių dalykų, kurie galbūt būtų smagus daryti ką anksčiau, bet kad neišėjo tas į naudą, negali žinot, kas būtų kitaip. Galvoju, kad tai likimas ar tiesiog kažkaip taip? Anksčiau galvojau likimas, kai paskui galvojau, kad ne likimas, visaip galvojau,
Labai dabar apie tai daug negalvoju, kas čia buvo, koks skirtumas, koks kas skirtumas, buvo. Rezultatas, ne, ir viskas. Jo, rezultatas yra tos, kad aš čia dabar. Viskas. O kas ten buvo tas pats dalykas dabar, vat, galvot, aš ten, tarkim, prieš 4 metus pratrydau ir galvot, kas ten dabar buvo, rota, ar ten buvo, ar ten šiaip kažko užvalgiau. Nu, tai buvo, tai buvo. Tas neturi tokių pasiekmių, kokia turėjo traumą pasiekmes, bet tos pasiekmes man, nu, aš negalvoju apie tai dėl kojos, nes tas toksai galvojimas tai, tai yra. Ir... Žmonės kažkaip kitaip su tavim elgiasi, užknisa tas tai, kad jie daugiau galbūt dėmesio ar nežino, kaip su tavim elgtis, sakykim, tai. Anksčiau žiauriai užknisdavo. Užknisdavo. Jo, nes labai, tą tokį turi, turėjau labai stiprų ego, jį ir dabar turiu. Tai kad labai save bandžiau pratinti prie to, kad o kaip aš elgčiausi, jeigu matyčiau, nežinodamas, nesuprasdamas, nu, taip dažnai nesitariu su neįgaliai žmonėm, tai pats apskau neįgalėja, bet nu, kad vis tiek kažkaip reikia jau susikirti. Nu, aš suprantu, apibriežti kažkaip. Jo. Tai nežinau, kaip būtų, jeigu, pavyzdžiui, man būtų, aš matau gatvėje, kad ten kažkoks į bortelį iš pirmo karto neužvažiuoja, ir tikriausiai gal prieičiau, sakyčiau, gal davai, aš tau padėsiu, ne dėl to, kad jisai silpnas ar kažkoks, o dėl to, kad, nu, blemba, gal iš tikrųjų reikia, aš nežinau, nu, bent jau paklausti galiu. Tai va, tai kažkaip per tą permečiau ir jeigu žmogus tikrai nori padėti, matau, kad jisai net na, labai nepatinka, kur ateina ir iš karto vėpaimo ir stumėtinai kažkur, nu, tai tada atsiprašau jau. Aš sakau, klausyk, aš tai esu nepaimo, nestumdau gatvėje, tau gal dabar, na, įstojimą būtų, pavyzdžiui, prie raudono, užsidėkė žalia, aš einam, davai, nedarau tai. Galima, aišku, nieko čia blogo, bet nu, kažkaip tai vis tiek. Bet jeigu ateina žmogus paklausė, ar tau padėtų, kaip visą laiką firminė atsiprašau, ačiū, ne, ir šipsaisi, o jeigu reikia padėti, kartais iš tikrųjų reikia, tik tai vat, irgi ne visada, kartais būna iš nugaros, kartais paprašau pats pagalbos, jeigu reikia, kartais iš nugaros prieina. Tai netisakau, jeigu jos tikrai reikia. Pasiko, tu dabar visada tai pasakoji kažkaip ir atvažyvai toksai visada pozityvus. Iš kur toks pozityvumas? Iš to parkūro, iš to, kad tam kažkaip bandėjai nusiteikti tinkamai? Nieko aš nebandžiau. Toks žmogus yra. Ta reik suprast. Bet žinai, būna sulaužo tokie momentai. Nu, blemba, nu. Žinai, ką aš mačiau, kai važiavau aplink Lietuvą važiavau vasarą, paskui nebevažiavau, apsigalvojau, kilometrus vis tiek sukau, bet važiavau Kaune, Žolinė. Ir sustojau, man atrodo, gal antrą dieną buvo Žolinė, ar ne, pirmą sustojau suvalgyti braškių ir taip dirsti šoną, ten labai gražiai apšviestas spindulių, saulės, kelmas. Ir ne šiaip kelmas, o iš kelmo vidurio auga naujas beržas. Iš pačio kelmo vidurio. Paskui dar aš ten dvi savaitės važinėjau, tam Žolinė ieškojau, tokių kelmų nebebuvo. Tai gali labai tą filosofiškai žiūrėti, gali sakyti, kad tai būna, tik gal nepastebi, daug ką gali sakyti. Bet reikalas, kad mes esam visi, esam nu kas, mes esam gyvi organizmai. Esam taip pat kaip gėlės yra, medžiai, kaip yra bet kas ten, dangus, viskas yra iš to pačio. Tai kur tu matei tokią gėlę, kuri jeigu nieko neserga, jeigu viskas atvarkoja, kad jinai auktų ir vystų iš karto. Nu nėra, jos auga. Paskui jos numiršta taip, bet jos auga, skleidžiasi, nužysta, paskui tenai turi visą savo procesą. Tai žmogus irgi, jisai auga ne tam, kad jisai kuo toliau tuo labiau varauktųsi. Jisai auga tam, kad jisai auktų, kad jisai skleistųsi. Tai kaip aš galiu, man aš visą laiką sakau, kad man trauma davė kažką, kad tai patirtis, kurios nei tu neturėsi, nieks neturėsi jos, jeigu nesuluš. Ir kaip aš galiu dėl to kažkaip susiraukti, kai man tas tik tai buvo kaip kažkokios trašos, dar išsiskleis, dar kažkaip atras savį, dar daugiau naujų spalvų. Tik, nu. Pasakėjai apie patirtį, o kas pasikeitė taip psichologiškai? Psichologiškai. Tai. Jeigu anksčiau vesdavai akrobatikos pamokas ne. Kažkokias, pas ramą šiek tiek uždarbiaudavai, tai prasme, kažką pieždavai, kuo dar užsiimdavai? Tai ne šiek tiek. Pas Ramą tai mano buvo pragyvenimo šaltinis. Pradžiai šiek tiek pieždau, paskui dirbau. Parkūras buvo hobis. Nu kaip, ne tai kad hobis, tai buvo, kadangi vadinu hobi, nes tai nebuvo mano pragyvenimo šaltinis. Taip. Bet realiai tai buvo, nu, kaip ir gyvenimas, visas tas mano filosofija, tai ką aš dariau, dėl ko aš tą dariau. Tai ir tolimus planus paskaisėjau, kur tuos pinigus dėti, kuriuos uždirbu.
irgi siejau su parkūru visą kažkaip taip į tą pusę. Tai va, tai... Ar pasikeitė, kas pasikeitė dabar? Jo. Pasikeitė tas, kad yra... Nebedirbu studijoje. Bet planai šiek tiek pasikeitė. Bet galiausiai tai, nu... Šis dabar tiek gal daug nebeplanuoju. Nes, nu... Nelabai... Gal taip liūdai nuskambės, bet nematau prasmės. Tu prasme, tiesiog gyveni, sakykim, taip pakliūna kažkokia... Tai aš turiu kažkokią idėją, galbūt vat, pabaigsiu mokslus, gal tą darysiu, būtų smagu, pagalvoju, pasigalvoju, ar man to reikia, ar aš noriu tokio įsipareigojimo. Ir pamastai. Tiesiog pamastymai, bet tokio kaip plano nėra. Tai gal va čia didžiausias ir pasikeitimas, kad tiesiog vat, ten, kur aš dabar esu, tai mokslai yra, tai planas pabaigti mokslus. O prieš tai vis planavai, ne, buvo toks labiau ambicingas, sakykim, pastovi kažką į priekį galvoje. Jo. Nes, žinai, ir daugelis žmonių, nu, kaip, galima sakyti, per pusę, vieni, sakykim, ne, tai negaliu pasakyti, kaip tu, bet tiesiog, sakykim, padirba tenais, nuo 8 iki 5, pavyzdžiui, ateina namo, kažkas su šeima pabūna ir kaip ir viskas, žinai, okei. Okay. Kitiems, nu, man, pavyzdžiui, psichologiškai yra taip, aš ateinu namo, kažką bandau daryti, žinai, vis kažką planuoju, iš vienos pusės taip kaip ir okei, okay. Mane, žinai, tas veža, aš pat ryto atsibundu, aš turiu kaip ir tikslą, žinai, dėl to viską darau, motivacija tokia. Bet būna tokie momentai, kai sunku, žinai, ir galvoju, blemba, kodėl pas mane ne kitam mąstysina, būtų tiesiog atsibudai, žinai, ką šiandien man dieną pasiūlys, nu, okei, okay, padirbėjai, tą padarėjai, žinai, labiau taip laisvai. O čia kaip ir tarsi ir pats save graužį pastojo, kad blemba, dar nepasiekė, dar kažką gali padaryti. Laisvo laiko turi, davai, kažką padaryk. Tai tas atsipalaidavimas, žinok, aš labai įsivaizduoju, kad visai neblogas dalykas, nes gyveni šiandienos diena ir... Na, taip dabar nėra, kad visai šiandienos diena. Visur turi, yra toksai labai geras žodis, geras, bet gal sudėtingas, gal ne visi žino, homeostazė, išmokau per fiziologiją, žinai, kas tai yra? Pusiausvyrą. Taip, pusiausvyrą, dažniausiai naudojama organizmam šitas žodis. Pusiausvyrą, pusiausvyrą toksai labiau dvasiškas žmonės, nes tokia harmonija, tai visiems atrodo tokios aukštos, bet homeostazė. Tai labai mokslinis terminas, realiai jis yra visur. Tiek, kad dabar nesnį dar žiūrėjau tokį pranešimą, tenai mokslininkai daro įvairių žemėlapius ir darė žemėlapį pasaulinai pagal gyvenamumą, ištampo visaip žemynus. Ir kad matytųsi, kur daugiau žmonių, kur mažiau, ten kas naudoja elektrą. Ir toksai buvo vienas žemėlapis animacija padaryta metų ciklo kritulių kiekio, ar aplamai vandens kiekio. Tai taip gražu sunku patikėti, bet tas apvalus visas rutulys, jisai pulsuoja kaip širdis. Taip, vupt, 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 vupt. Nes net to didžiojo masteliu yra kažkokia homeostazija, tas pasaulis yra kaip organizmas. Taip pat yra visur, čia yra gamtoj. Taip pat yra ir galvoj, visur yra. Tai taip, kad vien tik tai gyvent šią dieną, nu tai, sakysi, tada gali būti taip, kad plemvačiai, kaip norėčiau skrist. Šiandien skrisiu, varau, užsikarsiu ant televizijos bokšto, šoksiu ir bent jau kažkaip paskrisiu į tašką ir viskas. Tai vis tiek save kažkaip matai, koks tu nori būti. Tai atsikeli dieną ir va tada ir galvoji, ar ką man veikia, kad aš būčiau toks, koks aš noriu būti. Tada automatiškai tu žiūri ir į priekį, kad save tobulint, kad matyt, nu, save matyt tokį, koks tu nori. Tas aišku, visą laiką keičiasi, dinamika visą laiką yra. Ir tuo pačiu tu neįsipareigoji niekaip kažkaip savęs tai uždaryti kažkokius rėmus, va, aš dabar šiandien turiu padaryti tą, na, nežinai, ką tau duos, ką išėjus, tu sugalvosi. Gal šiandien įkvėpimų neturi, ne, kažką nupiešta arba gal šiandien lyja, gal šiandien saulė šviečia, koks skirtumas. Pažiūrėsi pro langą atsikėlęs ir suprasi. Norėjau dviračiu va šiandien važiuoti, negaliu. O tie planavimai irgi, kodėl jie yra, jie gerai, bet ko yra blogai, pavyzdžiui. Jeigu taip grįžt, va, tai tą, ką apie tavo akis ir apie mano traumą, kada tu jautiesi blogai, kad va, aš nebegalėsiu to, nebegalėsiu ten dar dirbti, nebegalėsiu, nes kažką planavai. Kažkokį turėjai įsivaizdavimą ir jis dabar pliukš su bliuško. Tai nesau, kad yra blogai turėti įsivaizdavimą, gerai yra kažką įsivaizduoti, planuoti gerai. Bet tada reikia turėti ir jėgos su savyje supratimo, kad jeigu tas nepavyksta, tai nėra katastrofa. Nes daugelis prisigalvoja kažko, up, neišeina, viskas. Neišėjo, aš tiek sudėjau pastangų, čia manęs neįvertino, čia man neišėjo. Nuleidi rankas ir viskas, ne? Nu, o galbūt reikėjo dar kartą pamėginti. Gal dar kartą, gal tai ne tau, gal kažką kitą pamėginti, nėra nieko blogo, tau neišėjo. Klausyk, nu, tai šitą, kada pasikviečiu kažkokį tai draugą, svečią, žinai, pasikalbėt, visada pasidarau tokius mini namų darbus, žinai.
Pradėjau apie tavę darbus daryti ir supratau, kad nu, tiesiog beveik neįmanoma. Tuo prasme, tiek daug visko užsiimi. Ir žinai, kadangi aš nesu susidūręs su žmonėms, kurie kažko negali, nu, sakai, neįgaliais žmonėms, tai aš nesivaizduoju, tu sakai, kad tu važiavai dviračiu. Jo. Kaip tas dviratis gali atrodyti ir kaip jūs važiuojate? Nes aš taip įsivaizduoju, 90% žmonių neįsivaizduoja. Jie galvoja, kad jeigu jie nevaikšto, tai kaip nafik jisai mins tą dviratį? Tai dviratis kitoks, aš tai vadinu dviračiu šiaip vadinasi varytuvas. Tai nes nei du ratai, nei ten tu atminėsi stojas yra varytuvas. Jų visokiai yra pas mane prisikabina čia prie vežimo ir suki rankom. Ir viskas. Yra priekinis ratas, subėgis, didelis ratas. Visio ir važiuoji. Mačiau, treniruojas vis vien. Nu taip, tai negaliu. Kad maksimaliai kaip gali, bet treniruojas ne sporto salėje, kažkur namie kažką bandai. Sporto salėje ir namie, ir su sportiniu vežimėliu, ir visur, kur tik tai įmanoma, kai tik sugalvoju. Sakykime, pritaikyta mūsų šalis, mūsų ten, nežinau, sporto salės, visuomenė, sakykime, netgi, ar pritaikyta, ar tai vat, vis dar sunku? Su salėm tai kaip ir su viskuo yra iš dalies sunku, nes trūksta tokio to supratimo, požiūrio, kad, pavyzdžiui, tie užvažiavimai nėra ten konkrečiai vat, man ar kažkam ar draugui, jie yra visiems patogus galų gale užvažiavimai ir taip į sporto salę gal ten moteris su vaiku nevažiuos, bet, nu, tų neįgalių gal tiek daug nėra, gal jie gali pasitenkinti tom salėm, kurios yra, nu, bet čia tikrai nėra, nu, galiausiai nėra tiek sunku padaryti užvažiavimą, nes realiai pačioj salėj kažkokio pritaikymo daug nereikia. Ten platesnės durys, kad į tūliką įvažiuoti, į rūbinę, tiesiog platesnės durys ir užvažiavimai. O kitas paskui dalykas, ką nu, man neteko susidurti kažkaip, nežinau kodėl, bet tų negalių skirtingų yra, aš gal kažkaip kitaip labai neatrodau, yra kas galbūt skiriasi vizualiai, tai nu, žmogus, kuris neįgalus, ne visi ten supranta, kaip sportuoti ar dar kažką. Ir sveiki žmonės nesupranta, bet jiem paprasta, atėti, sėdai ir tu darai. Taip. O neįgaliam dažniausiai reikia kažkokio specialisto, tai vat trenerių kompetencijos šito vietoj, aš pats nesusidūriau. Tai labai važiuoti negaliu, tik žinau, kad žmonės prisibijo, nes bijo kažką ne taip padaryti, kažką, o ne visi drąsūs pasakyti, kad tu čia tą gali, to negali. Tu pačiu negaliu visokiai yra. Nu matai, aš iš savo pusės pasakysiu, pavyzdžiui, užbaigiau ir Lietuvos kursus, ir užsienio kursus, ta prasme, esu asmeninis treneris, jeigu galima taip pasakyti. Bet buvo keli tokie variantai, sakykime, žmogus man parašė vienas, tiesiog stuburo traumą ir rimtesnį turėjo, žinai, jisai vaikšto viskas okei, bet sakau, sorry, tikrai ne, aš neįsivaizduoju, žinok. Kokią mokyklą arba universitetą reikia baigti, kad padaryti žmogų gerą, o ne blogą. Ta prasme, aš noriu, žinai, treniruodamas žmogų, duodant kažkokių tai patarimų, noriu jam padaryti gerą. Bet aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju, žinai, kaip dirbti su, jeigu žmogus turi kažkokių tai problemų, su stuburu, su dar kažko. Tai su specialistu aš įsivaizduoju, kad iš tikrųjų labai didelė problema. Labai, nes... O kodėl? Mano nuomonė, kodėl taip yra? Nes dirba treneriai daugumoj. Nu, aš aišku, čia gal prisigalvoju, jeigu taip nėra, tai viskas tvarkoja. Bet va, tu irgi pats, aš nesu, kad tu blogas trenės, aš nežinau, kaip treniruoji, ne tą metodiką nesu matęs, negirdėjau, nestebėjau, bet dabar mokausi irgi treniravimo sistemas, būt treneriu. Matau irgi, kokie yra studentai, irgi nesu, kad jie blogi ar geri neskirsto, nieko, tiesiog, kokia yra situacija. Ir labai daug galvoja, kad va, aš čia turiu popierių, išsilaikiau licenziją į užsienį, ar dar kažko nesvarbu, kur tu išsilaikiai. Kad ir kokia prestižinė, viskas juda į priekį. Galiausiai tu tą laikydamas licenziją negali visko žinot. Be šansų. Bet ko yra dabar, kad tu gali mokytis namuose. Aš taip pat dabar va, daug dalykų iš vis ne į temą atrodo mokausi savarankiškai, dėl to, kad informacijos yra labai daug. Da, gali. Tik reikia mokėti paieškot. Nu tai ir viskas. Tai jeigu kažkas neaišku, pavyzdžiui, man kažkas neaišku, aš įsijungiu internetą. YouTube, Google, dar kažkur duomenų bazės dabar, kadangi esu studentas, galiu prieiti prie mokslinių duomenų bazių. Tai kas man aišku, pasižiūri ir pasidaro aišku. Ne viską aišku, reikia irgi mokėti atsirinkti. Tas labai svarbu, bet žiūri vieną nuomonę, kitą nuomonę. Kažkur sutampa, reiškia. Kažkur sutampa, kažkur gal prasilenkia, žiūri, kodėl prasilenkia. O su dabartiniais treneriais, va, ką norėjau pasakyti, kad užsikočioja, taip, salėje natūralu, kad matysi gerą, stiprų užsikočiojusį trenerį, jisai įsilaiko licenziją. Ir viskas jisai geras treneris, nes jisai užsikočioja, bet reikalas tas, kad žmonės netokie kaip jisai. Žmonės skirtingi, vienam tiksas, kitam netiks. Ir kai jisai pagal save daugiau viską meta, tai kad ir ta licencija būtų, tai nepadaro gerų trenerių, kad ir kaip būtų pasaulio čempionas gali būti, bet jeigu jisai nesidomėjo apie
plačiau negu save. Tai... Apie fiziologiją, tiesiog žmogaus anatomiją ir panašiai. Matai, dabar kadangi tas didelis buvo sveikatingumo ir panašiai sveikos gyvensenos, gan lengvi pinigai, sakykim taip, ir nėra labai apribota, kas gali treniruoti žmonės, kas ne. Tai aš manau, kad daugelis dėl to ir lenda, žinai. Kaip ir nesunku valandą tiesiog parodyti žmogui, kaip ir atlikinėti tuos pačius pratimus baziškai, kuriuos tu pats kaip ir teoriškai moki. Bet jeigu šiek tiek giliau paklausti, kodėl, pavyzdžiui, tupiant arba darant mirties trauką, nu, labai sunkus pratimai, žinai. Tai dėl to aš manau, kad dėl lengvesnių pinigų. Plus, čia kaip ir su mokytojai, žinai, vieni mokytojai turi begalę daug žinių, bet, pavyzdžiui, nemoka bendrauti su vaikais, nemoka paaiškinti, neranda tos bendros kalbos. Tai čia, žinai, tas treneris kaip ir mokytojas, galim sakyti taip, nes nuo jo kaip ir daug priklauso. Jis gali tave sužaloti, gali tave padaryti stipriu. Taip, bet... Klausyk, o pats, pavyzdžiui, miestas, susisiekimas ir panašiai, pas automobilį turi sakyti. Taip. Kaip važinėjai su automobiliu? O, tai paprastai sėdė. Specialus kažkoks automobilis yra? Yra, ne, mašina tokia pati kaip visos, tik automatas. Ir atskira rankina gazui ir stabdžiai, kuri pritvirtinta prie pedalų. Mechaniškai ten jokių elektronikų nėra. Aš suprantu, bet tu įlipi pats, o vežimėlį kaip pats? Susikraunis iš serdo, susikraunis šalia ir važiuoji. Tekia važinėti visuomeniniu transportu? Labai nedaug. Bet pasiruošę ar nepasiruošę, sakykime, tas to pati sostinė, aš jau nekalbu apie kitus miestus. Sostinė nežinau, nes gyvenu Kaune. Tu pas kaunietis? Ne, aš dabar gyvenu Kaune. Tai tu iš Kauno čia atvažiavai? Jo. Eik, tu savo, aš galvoju visą, kad tu vilnietis? Nu, gyvenau Vilniuje kažkur. Viskas tokie, aš galvoju, tu čia specialiai dėl mūsų važiavai? Ne, rytoj renginys, tai man labai viskas susidėjo. Viskas supratau. Dėl ko klausiu, žinai, nes pavyzdžiui, mes gyvenam 14 metų statybos, žinai, name, pirkom ten. Ir kiek aš žinau, dabar jau yra taisyklėse, kad būtinai turi būti specialus keltuvas, ta prasme, neįgaliems žmonėms. Tai aš manau, kad pamažu, žinai, mes jau tenais judam. Taisyklės. Kas padaro taisyklės, tai vat, taisyklių labai daug yra. Bet tas taisyklės patvirtina, statybas patvirtina, viską patvirtina, kas? Parašas. Taip. Biurokratija. Tai nesvarbu, kad taisyklėse yra, nereiškia, kad bus pastatyta. Kaip ir prieš tai minėjau, kad sužinojau apie tave 12 metais, taip. Bet šiais metais prisiminėjau apie tave. Labai paprastas, labai toks įdomus atvejis buvo. Tu turbūt šit, nu, pažįsti tą žmogų. Įsivaizduok, aš labai trumpai pabandysiu paaiškinti. Sėdžiu šitoje parduotuvėje, ateina mergina berods. Sako, galima pieno išrūgų baltymą, proteiną. Sakau, ok, ir kažkaip mes pradėjom šneikėti ir nepapasakau, kad jos, berods, jos draugas ar jos vyrukas serga leukemija, tai yra kraujo vėžys. Nu, mes pradėjom kalbėti kažkaip ir aš sužinojau to žmogaus Facebook, ar jisai man parašė, kažkaip taip gausi, dabar net, žinu, iš tikrųjų net gaminsiu. Kartą, žinai, susirašinėjom, antrą kartą susirašinėjom, čia turbūt vasaros pabaiga buvo ir kažkaip aš apie jį pamiršau. Praėjo keli mėnesį, galvojau, o, reikėtų parašyti, žinai, Eimantui, paklaus, kaip jam sekasi. Rašau, sakau, labas, kaip sekasi, ai, sakau, viskas ok, pasveikau, žinai, tai sakau, ateik, čia mes pakalbėsim. Atėjo čia tas irgi, šnekučiavimės su juo, sakau, kaip ten buvo, aš sunku, ar lengva, nu, sako, sunku, ir ten skauda po chemoterapijos ir chemoterapijos metu. Sako, ar buvo lūžio momentų, buvo, bet sako, ateina, įsivaizduok, pas mane ateina toks Mindaugas Baltuška. Ir jisai man sako, tu net negalvok pasiduot. Ir aš Mindaugas Baltuška, galvo, kas čia toks? Ir man po to, taigi čia tas vyrukas. Ir mes pradėjom šiek tiek apie tave kalbėti ir aš prisiminiau apie tave. Iš kur jūs pažįstami ir kaip taip gaunasi, kad, nu, ar tai Vilnius toks mažas, kad visi vienas kitą pažįsta, sakykim taip. Yra, jeigu bandyt visai lysti kažkokius gilesnius vandenis, ten filosofuot, ar kaip nori tą pavadinsi. Tai pradžiai pasakysiu, iš kur mes pažįstame. Tai parkūras. Jis mus ir kaip mieste tiesiog susitikom, paskui buvo na, stovykla, aš nežinau, jis tą stovyklą važiavo, ne, dabar neatsimenu, ne, man atrodo. Jis tiek rimtai neužsiėmė, tiesiog būdavo kartu, ten pašokinėdavo šiek tiek, kartu trindavomės mieste ir viskas. Tai va. O kaip tie žmonės susitinka, kurie reikia, kad susitiktų, tai man atrodo, ką tik ir pasakiau, kad tie žmonės, kuriem reikia susitikti, ir susitinka. Jeigu žmogus, jeigu taip nesigilinat labai, jeigu žmogus juda kažkur, kur jisai žino, kur nori judėti, tai jisai ir susitiks tos žmonės, kurios reikia, darys tą, ką reikia, bus aplinka tokia, kokia jam reikia. Ir taip, nu, taip ir taip viskas ir darosi.
paprastai. Bet jis man pasakojo, sako, jeigu tu, sako, nepažįsti Mindaugo, tai jisai vienas pozityviausių žmonių, kurį aš tik tai gyvenime, žinai, pažįstam. Ir aš sakau, tai iš karto prisiminiau, kaip tu laksteis atais be batų, būtent su tom kojinėm, žinai. Su tom kojinėm, aš nesuprantu, kaip yra visiems patogu su batais, su tapkiam, man ir nesuvokiama. Aš atsimenu, dabar tai taip, nes man spaudžia metalas kojas, tai aš namuose bet kur su batais beveik. Bet ir tai, kad jis nusiemu, pakenčiu pasidarau tos kojas. Bet būdavo tik proga iškart, kažkur jai čiukšt batus, įsispirė ir varnėjai basas. O studijai basas nevarnėsi, biškit ten ir šalta ant grindų, plus nu kažkaip jau vis tiek. Tai baba kojines padovanojo varnėjai su kojinėm. Tas Eimantas pasako, kad nu, su juo atsitiko, sakykime, nu, tai galima sakyti irgi tokia bėda, nelaimė, žinai, susirgo jisai, bet pasveiko, ačiū Dievui. Bet sako, netgi tokio susirgimo, nors ir rimto susirgimo metu, keli draugai, sakykime, dauguma draugų kažkaip, sako, atsisuko nuo manęs. Pas tai tai buvo, nebuvo. Kai kurie nesugrįžo, tik tai taip tiesiog... Tai ne, ne iš reikalo, gal tiesiog gal buvo įdomu, bet labai jautėsi, va, draugai, buvo taip, kad jau gulėjau ligonį, ten irgi ten visi būdavo, kas sakė, kad čia nepergyvenk, jeigu tave atsisuks prieš tave draugai, ten taip toliau. Aš galvoju, nu kaip... Bet čia kas sakydavo, personalas? Personalas, tenai, bus čia tau fazė, čia bus depresija, tenai, tu čia iš karto taip grūzina? Vilniuje, jo, tai buvo, sako, tu žinok, jeigu dabar čia jokiesi, sako, viskas gerai, sako, aš tai, sako, negazdinu, bet žinau, kad bus tokia fazė, jinai praeis. Klausiau, galvoju, gerai. Galvoju, kaip gali draugas atsisukt prieš tave. Man niekad nebuvo suvokiama ir iki dabar nesuvokiama. Ir nežinau, nieks jį netisuko prieš mane. Kažkaip nutolau daugiau aš pats, nes daugiau žiūriu apie tai, kas man, nu, negalvoju, kad aš čia dabar, kad man būtų su draugais reikia. Rytoj bus varžybos, va, tenai renginys, nuvarysiu, pabūsiu su jais. Bet kažkaip tai nebuvo. Ai, va, kuo skiriasi? Guliu ligonį, šitą istoriją vakar irgi pasakojau. Guliu ant nugaros, nes vartydavo, da pats nesivarčiau, įtvaras kaklo, viską. Ir atėjo draugai tie, kur mes labai na, 12, nuo pirmos klasės buvom klasiokai, 12 metų, tai tikrai geri draugai, viską tiesiog paskui išsiskyrė interesai ir nebebendravom. Uh-huh. Ir po kurio laiko aš sulūžau ir jie tiesiog atvažiavo aplankyti. Nu va, vis tiek, daug laiko, praškai daugiau negu pusę gyvenimo kartu praleidom. Ir jie atvažiavo aplankyti, atistojo, ko jų gali, aš guliu ant nugaros, galvai lubas, aš jų nematau, jie pasisveikino. Guliu galvoju, kas čia dabar bus. Galiausiai tai jau pas paprašyti, kad jie prieitų prie šono, nes aš jau net nematau, savo kaip prie lavono atsistoja. Tai va taip, va, tai va buvo tie, kurie turėjau pertrauką, nu, kad tiesiog mes nebendravom ilgą. Ir atėjo tie draugai, va, Eimanto palaužino, nesimenu, gal nebuvo, tai ne, nebuvo. Mes aš įdą ligonį pasunį kartą traumos, pirmą kartą traumos ligonį ir mačiau. Atėjo ten kita hebrytė ir ko skiriasi? Atvarė. O, zdarov, tai ką mes tau galim padaryti? Iš karto taip, nu, savo gali pamasažuoti. O, ką tu kaip čia? Tai labai daug nebuvo, ką čia, kaip paėmė rankas, tiesiog trinė rankas, kojas ten trina, klausė, gerai, viskas. Klausė, kaip ten kas vyksta, kokie bairiai, pažvengiam, pabuvom. Galiausiai nuo daktaro gavom velnių, nes sakė, kad mane galėjo taip užmušti masažuodami. Irgi pažvengiam. Nes galėjo, nu neaišku, na, trombas kažkur gali būti nuo gulėjimo, galėjo išjudinti, būtų buvo kaput, bet nebuvo. Tai va, tai taip, bet, nu, sakau, tu netgi, kai klausi, ar nuo tojas nesukot, netgi sugrįžo tie, kurie jau buvom ilgai, kokie ten 2 metai, jokio gal bendramo, net nebuvo iš vis jokio. Atvažiavo, aplankė jėga. Kuo dabar Mindaugai užsiminėjai? Apie varžybas pasakai, kas per varžybas rytoj? Rytoj galite atvaryti. Rytoj atvarykit, bus na, smagu, tikrai. Trikingo freerunno džiamas. Mam grau komandos, kurie įkūrėm su draugeliais. Kas tai? Kas per sportas? Gatvės akrobatika, trikingas gatvės akrobatika. Yra tarptautiniam gimnastikos centre labai šaunį salė. Ir ten tiesiog bus renginys fainas. Daug hebro šokinės. Bus linksma muzika, žmonės. Kuo užsidirbi gyvenime?
He, nieko. Gyvenu iš valstybės kol kas. Ok, ar? Ir ok, ir ne ok. Ne ok tas, kad... Dabar galvoju, iš viso, kiek yra tame ok. Nežinai, okay, kas nereikia galvot, kad tu, nu, tiesiog, kad ir kaip tų pinigų, aš realiai labai nevertinu pinigų. Man pinigai yra niekas. Atvirai galiu pasitiržinti. Galėčiau, jeigu dar paprašytum, aš galiu tau bet kas nepaprašyti, aš galiu tos pinigus paimti, pervesti, neturėtų šitų pinigų. Ir kažkaip vis tiek žinau, kad susigalvosiu, kaip jų gaut. Tik tai, bet kas gerai iš tos pusės? Kad man nereikia galvot. Aš gaunu stipendiją. Nu, čia, ne, čia už tai, kad nu, irgi net iš valstybės. Gaunu stipendiją, gaunu kitą stipendiją, gaunu pašalpą, ten tą pensiją vadinamą neįgalumo. Tai tokiem dalykam, kaip įsipilt dizelio, pavalgyt, susimokėt nuomą už telefoną, užtenka. Dar lieka, poreikiai nėra dideli, tai... Mane šitai, žinai, visada nustebina, kai aš pamatau žmonės su vežimėliais, kad tie vežimėliai, kai buvo, sakykime, prieš 30 metų, taip ir tokie blemba tokie patys. What the fuck? Ta prasme, aš žinau, kad jie yra elektriniai įvairūs. Ar jie ant tiek brangus, ar deficitas Lietuvoj, neįmanoma įpirkti. Kodėl? Kodėl iki šiol tu turi rankom stumt save? Jo. Nu bleba, telefonai kasmet, sakykim, stebinamus. Kodėl negalima... Nu tu čia gera pavarys. Kodėl turi rankom? Aš džiaugiuosi, kad aš galiu rankom. Nes judėjimas? Tai aišku, tai įsivaizduok, ir taip sėdi visada, sėdi. Dabar būna sėdė kažkur mašiną, 3 valandas pasėdė, atsistoji, kaip gera, ho, kojas ištiesiau, biškį prasiūdinti toks visas. Tai įsivaizduok, visą laiką sėdė ir dar rankos nejudavo, tai va sėdė, visą laiką sėdė. Tai aš nežiūriu ten tų sveikatos dalykų, kaip tavo metabolizmas sumažėja. Taip. Kiek tau tada realiai, kiek tu begalėtum valgyti, kad nepriaugtum svorio, kas tau yra irgi persikalant save, nėra pranašumas svoris bereikalingas. Tai tik džiaugtis, kad gali važinėti, o kodėl? Ir aišku, kas važinė elektrinį, su elektrinį visokiai yra vežmėliai brangus, iš tikrųjų. Kiek brangus? 1000 eurų? Nu, aš, maždaug. Ja. Nu, šitas vežmėlis, aišku, duoda valstybė, kas 4 metus duoda didelę kompensaciją. Dabar aš nežinau, kiek tai yra, gal virš 1000 eurų, bet, pavyzdžiui, mano vežmėlis litais buvo 1900 litų. Eik tu savo. Gavau kompensaciją, dama atrodo 4000, o gal dar duodavo 5, neatsimenu, bet vis tiek reikia pridėti nemažai. Tai ne visi tą gali tikrai. Ir ką daryti? Nu, tada turėjau prisitaupęs. What the fuck? Ir perki. O elektrinis kiek kainuoja? Su elektriniu, jisai kainuoja labai daug, bet su jo kompensavimo sistema yra, kiek žinau, kitokia, tenai kompensuoja 90% nuo sumos. Aha. Tai jeigu tu išsirinkai, pavyzdžiui, vežimėlį, tai kainuoja nu 10 000, tai jeigu išsirinkai... Euro ar litų? Aš dar nežinau, nes nesidomėjau, bet litais buvo, man sakė, kad tas kainuoja 1000, tai buvo litais. Nu, tai 90% kompensuoja. 36, 4000. 4000 prisidėjo. Tai panašiai gaunasi, kas ir taip, nes priklėžmėjai. Nu, tai tu sakai, čia tavo džiaugsmas, kad, nu, nes tu gali, tu fiziškai jaunas, tu fiziškai aktyvus, tu gali. O kai žmonės negali, tada, aišku, elektrinį ir praverčia. Nu, taip. Tai, arba, vis tiek yra tos galų gale, nu, aš nežinau, iš tikrųjų. Negaliu sakyti, nes su to nesu susidūręs, kad aš negaliu kažko. Kažkaip visai viskas, visą laiką viskas išsprendžia ir nesukiu galvos aš dėl to, kas aplinkui, dėl to, kad jie brangus. Nu, kas man iš to, kad aš dabar galvosiu, kad jie brangus. Nu, tai, niekas nepasikeis, jie toliau bus brangus. Papasakok, sakėjai, keliavai aplink Lietuvą, papasakok. Oi, ką? Apie pačią kelionę, kaip nusprendėjai, kokiu būdu, tuo pačiu dviračiu, kaip minėjai. Jo. Man tokį pat klausimą uždavė Drusininkose radijo, ten tokia kurorto radijo korespondentė yra žvengi ilgai. Kodėl? Ne, aš tau pasakysiu kodėl. Nes kiekvieną dieną aš darašiau, kiekvieną dieną blogą Facebook'e. Kiekvieną dieną tu supranti, kad jau kai galvoji, kad priamba, jau gal ar sunkiau būti negali, ar kad kitaip kažko, jau vis tiek kelias, tu daugiau nieko nematai, tik kelią realiai. Ir kas ten gali būti naujo, bet kiekvieną dieną tam keli tiek patiri, nu tiek visko galvoji, aplinkui, žmonėse, visur, net dabar sunku suvokti, nes nesu toj situacijoj prisiminti, galiu tik tai abstrakčiai.
Pala, tu vienas važiuoji. Jo. Tai... Ir kai mes paklausė, papasako ką nors ir nežinai, tiesiog nuo ko pradėti, nes, nu... Galėtum atrodo pasakot, jeigu važiau, tada važiau ten, gal jau buvo antrą savaitę prasidėjus, jau jo, gal buvo dvi savaitės. Atrodo, galėčiau pasakot mėnesį apie tai. Ir tas pasako, papasako ką nors. Ir turi atsirinkti, ką tu čia nori pasakot. Tai... Dabar tai galiu pasakyti, kad, nu, tiesiog buvo... Nežmoniškai, kuri gera patirtis, kuri, nu, iš tikrųjų daug padarė tam, kaip ir viskas, bet kadangi tai buvo iš tikrųjų tokios sąlygos, kad ten turi, buvo dienų, kad, žinai, atrodo, kad pragaras dabar, va, esi pragarė ir blogiau būti negali jau, nežiūrint to, kad gali visą laiką dar numirti, bet net mirtis atrodo tokia, ne tokia baisi, kaip tas, kas dabar vyksta, tai... Kai turi tokių patirčių, tiesiog džiaugiesi, kad galėjai sau leisti tokį dalyką, kad patyrei. O kaip techniškai taip atrodo? Nu, pavyzdžiui, pirma diena, tu išvažiuoji, važiuoji kiek, nu, pavyzdžiui, važiuoji ten 6 valandas, kiek? 12 valandų, kažkur po 10-12 valandų važiuodavau. Ir kur sustoji, kur mėgi, kur valgai? Mieste reikdavo nuvažiuoti. Galvojau, turėjau mėgmaišį ir kilimėlį, kad jeigu vdrukas. Bet supratau, kad jeigu vdrukas... tiek pavardavo rankose, tai aš sunku būdavo iš lovos į vežimėlį perlipti. Pradžiai tai buvo, paskui kažkaip pripratau, bet supratau, kad jeigu aš mėgosiu ant žemės, jie dar keldavosi nuo 5-6 ryto, kaip kada, kartais pusė 5, kaip pužeidavo. Tai galvojau, jeigu aš dar atsikeliu ryte ir žinau, kaip aš jaučiuosi, kai atsikeliu, ir jeigu aš mėgosiu miške ant žemės, aš kažiai ar be vakaro pavydėsiu toliau. Tai supratau, kad mano tikslas yra taip dėliausi, kad būtinai iki gyvenvietės arba iki miesto reikia per dieną nuvažiuoti ir žiūri. Per pirmą dieną iki Anykščių iš Panevėžio, paskui galvojau iki iš Anykščių į Molėtus, bet ten kelias toks, va tada ir buvo pragaras tą dieną. Antrą dieną buvo pat... Nesu gyvenime sunkiau nieko daręs, ką tada dariau. Rankom, non-stop. Stop, tas stop tai yra toksai. Nu, papasakosiu situaciją, taip. Kad pabandyti įsivaizduoti. Aišku, įsivaizduoti, dabar aš man sunku tą įsivaizduoti, aš nežinau, dabar man atrodo su durklu stumtų, tai gal nuvaryčiau tenai vėl. Bet aš neprakaituoju. Po traumos vienas dalykas, kas yra labai apsunkina, tai sutrikus yra termoreguliacija ir, žodžiu, neprakaituoju. Tai jeigu žinai tokį terminą hipertermija, kaip perkaitimas, tai tai yra labai nesunku pasidaryti ant saulės, o tada buvo tom dienom ten apie 30 laipsnių karščio. Pala, bet čia smegenys reguliuoja tą? Reguliuoja, kaip? Reguliuoja, yra tie centrai kažkur atkaklėje ir jie ir yra, kažkur čia. Aš nežinau tiksliai kur, bet lūštant kaklą tai būna, kad sutrinka. Tai va, ir, nu šiaip, procesorius smegenys, bet viskas surenka čianais. Mhm. Tai va, ir reikia ant saulės būti ilgai negali, nes realiai iš tikrųjų gali numirti. Nu, taip. Toksai yra tokia grėsmė. Tai apie tą supratau, kad būtinai reikia vandens visą laiką, nes stabdžiausi mašinas pirmą dieną, nes pabaigiau vandenį, bet turėjau vandens, jo reikia visą laiką daugiau pasirodo. Tai turėjau tokią skarelę, visą laiką šlapinausi. Bet na, išdžiūdavo taip greitai, kad ten atsistoji, nenorėdavo, matau pavėsį ir mano tikslas sustoti pavėsį yra. Visos viltys sudėtos, kad tik tai neišdžiūtų ant galvos tas, kas yra ant galvos. Ir kad spėti iki pavėsio. Ir tai nuo pavėsio iki pavėsio, o tas kelias ne visą laiką tų pavėsio dažnai būna. Ir vien tas momentas, kai nusiemi tą skarelę vandenį apsipilt, tai atrodo per tą laiką, na, greičiau, va taip. O vaizdas dar toks, na, tas vaizdas tai buvo geriausias. Nežinau, važiavai iš Anykščių Molėtus nevažiavai, bet ten va toks kelias, va taip. Taip. Visą laiką va taip. Ir man sakė, kad taip bus, ir aš žinojau, ir kad taip toliau. Bet prieš kiekvieną kalniuką, nežinau, kodėl galvoju, visio paskutinis. Nu, tikėjasi, kad jis bus jau užtenka, kiek galima. Ir blembaškai buvo tos momentas, o ten dar kelias euras, dar jeigu dulkių paduoda koks mašina, dar žinai, kad negali sustoti, prieš kalniuką negali sustoti, nes tavęs nematys, gali nutėkšti. Labai daug kalkuliuoti ten reikia, o dar kelkraštis tos, va gal kelias yra tokiam aukšti, paskui yra žvyras. Taip. Ir aš prie pat, kad tik tai kuo mažiau žimt. Ai, dar bejama stabdžio važiavau, nes nesustvarkiau. Ir baisu, kad supranti, kad jeigu tenai nukris ratas, apsiversi. Taip.
Ir tada tai bus visai šūdas. Ir visą laiką visur žiūri, ten čia maišas daiktų. Ir užvarau į kalniuką jau ten. Visai, čia visur pirštai, ne, nesvarbu. Užvarau ir žiūriu. Aš ten galvau bus medis, koks dar kas nors. Jokio pavėsio. Ir dar trys kalnai tokie prieky. Tada neverkiau. Verkdavau iš džiaugsmo. Ne iš džiaugsmo niekad neverkiau, bet vat, ką supratau, kad labai galiu lengvai apsiverkti per tą kelionę. Bet verkiau ten gal kelis kartai, bet visi buvo iš džiaugsmo verkimi. Kada pamatydavai pavėsį? Pirmą dieną verkiau, kai debesis užplaukė. Rimtai, taip nuoširdžiai apsižliumbiau, kad eina šiek. Bet buvo karštis, konkretus, vasarą. Buvo žiauriai karšta, taip, tai buvo birželio pirma, ten 31 gal buvo laipsnis. O 31 būna pavėsį, matuoja. Taip. Ten buvo saulė ir kelias, ir tau nuo asfalto, taip. Iš čia, iš visur. Fiziškai judi, prakaituoti negali. Ir taip, o... Ai, dar vėjas priešais. Ir ten ant vietos kapuoju ir taip žiūriu. Nesuprantu, pavėsis, pažiūriu debesėlis. Žvengiau, verkiau, ten visko buvo. Taip gera buvo tas pavėsis. Tai pavyzdžiui, dar Bairis, va tą dieną, kai tas košmarė diena, ta antra diena. Tai tą dieną nuvažiavau, man atrodo, 16 km per 14 ar 12 valandų, dabar nepasakysiu tiksliai. 16 ar 14 km nuvažiavau per visą dieną, 14 valandų tikrai man atrodo. Kai dieną prieš nuvažiavau 60, o geriausia diena buvo, kai iš Valkininkų į Druskininkus 92 nuvažiavau per dieną. Tai reikia žinoti, koks buvo tempas, aš ten praktiškai vietoje visą laiką kapojausi. Jo. Tai labai morališkai sunku, kai tu stumiesi, kai dėdi ten jau iš paskutinių varai visą laiką ir tu nieko nenuvažiuoji, nieko. Kodėl iš vis nutarėjai tą padaryti? Savo įrodyti kažką, naujų potyrių, naujų emocijų? Jo, pradėjo, nu, man tiesiog žino, kad va dabar irgi jau turėsiu planą tokį, kad... Stebėsi save ar yra aplinkinis kartu? Pabandysiu nestebint, aplinkiniam irgi šitas bus, jeigu visgi sugalvosiu, kad aš darau čia, nes netgi tai sugalvau, reikia man apsisto dar ties to. Tai įtrauksiu, bus įtraukta ir kiti žmonės. Ir turėtų būti įdomu labai. Tai man užėnina irgi, kaip at, pravažiau tą Lietuvą, paskui per Kauno Marias dar plaukiau. Tai ir... Ką darai? Per Kauno Marias bandžiau perplaukti. Tai buvo irgi bairis. Kaip? Vos nenuskendau. Bet tiesiog plaukiai ir viskas. Vien rankom. Nu jo, kaip daugiau. Aš taip nemoku plaukti. Nu tai ką dar padarysi? Tai va, tai ir man po tų šitų bairių manęs vasarą klausė, tai kas dabar, ką dabar sugalvosi? Nu sakau, nežinau, atstokys nuo manęs, ką aš žinau, ką aš sugalvosiu. Tai nėra, kad aš va taip sėdžiu ir galvoju, ką man čia dabar veikti, ką man, bet man būna va, vakare ar naktį atsikėlus, kai neužmėgai galvojai, norėtų to aš, tik kiti būna naktį atsikėlė ir tai irgi anksčiau taip irgi būdavo, guli vartais, stengiasi užmygti, nu ir neišeina. Na tai galvoji, arba galiu aš čia vartytis ir ne, arba galiu tiesiog ramiai pagalvoti, yra laikas, kada turi savo ramiai sekundę pagalvoti ar valandą netgi, guli ir galvoji. Ir kai tylu nieks neblaško naktį, gerų dalykų galim sugalvoti. Nežinau, kada tą sugalvo važiuoti aplink tą Lietuvą, bet va taip tiesiog gimė. Pradžiu sugalvau, kad va. Sugalvojau, kad kažkaip įjungti savo Facebook'o paskyrą. Ir jau galvojau, kad kažką noriu padaryti tokio vasarą, va pabaigsiu egzaminus ir kažką veikti. Ir galvojau, kaip sujungti. Ir pagalvojau, eksperimentą tokį padariau. Ir eksperimentas pavyko. Nes... žmonės yra, kokie yra, iš tikrųjų, kokie įsivaizduoja ir aš įsivaizduoju. Nu dabar jau nebe. Anksčiau įsivaizduoju, koks aš esu kažkoks įdomus, ypatingas, bet ant kiek yra visi paprasti ir nuspėjami. Man buvo toksai iššūkis, mestas Facebook'ui, socialiniam tinklui. Kas greičiau pravažiuoja, kas greičiau bus, ar Hebra 1000 pasidalinimų padarys šito mano įrašo, to viso plano, ar aš pravažiuosiu 1000 km. Dar nežinau, ar aplink Lietuvą, ar gal jau žinau, kad važiuosiu 1000 km. Man atrodo, kad jo aplink Lietuvą, iškart žinau. Ir pradžiu ten labai visi dalinosi ir realiai pasidalinti yra, nu taip, ten kiti nenori savo sienos, tenai kažko užteršti. Teršti, bet kiek yra tokių, kad dalinasi belenkotinai dėl telefono, kurio tikrai nelaimės, ten tarkim... Dabar blogiau, dabar tagina visi. Nu tagina, daro belenka. Ir realiai tau reikia paspausti, va, pum.
O tau reikia numint. O man reikia mint. Nesau, kad tas yra man tas įdomu ir tas, dėl to aš ir gyvenu, kad kažką įdomiai paveikti. Bet nepasidalinu 1000, net nėra laiko, nes pasidalinu ten gal 500 kartų. Ir aš galėjau bet kiek važiuoti, vis tiek būčiau laimėjęs. Tai va. Tai įsivaizduok, mes pasikalbėjom su tuo Eimantu ir man šovė mintis, aš prieš keletą metų kažką panašaus norėjau galvojau daryti, žinai, bet kadangi dabar ir Facebookas mūsų stiprus, žinai, čia nes ir verslą turim tą, tą, na, žinai, galvoju, dai padarom taip, tu nežinai apie mūsų akciją turbūt. Nufilmuoju aš video ir nusprendžiamės taip, nuvažiuoju aš į vaikų onkologinį skyrių, kurie serga leukemiją, pasakau, kad pradėsim kažkiek jums rinkti pinigėlių, ko jums reikėtų. Nu, jinai nuveda, man parodo, kokios patalpos, kokių žaislų trūksta, kanceliarinių prekių trūksta. Sakau, okei, okay, sako labai ačiū, sakau, viskas, mes renkam, gruodžio pabaigoje mes pas jūs atvyksim, žinai, apsirengsim kalėdų seneliais, snieguolę atvyksim, padovanosim žaislų kanceliarinių prekių už tiek, kiek surinksim pinigų. Sako, okei. Okay. Aš atsistojame čionais, žinai, vat, prie pat parduotuvės, jungiam kamerą ir aš tokį kreipiuosi į žmonės, sakau, aiškinu žmonėm, draugai, visų pirma, elektroniniai parduotuvėje padarom tokią prekę, parama, 1 euro parama vaikui. Norit paukoti 1 eurą, 1 vienetą spaudžiat, norit 5, ne, pavyzdžiui, 5 vienetus. Kiekvienas euras nueis vaikams į bendrą katilą. Pasistatom čionais vat, dėžę, čionais irgi, kiekvienas kas nori, ten 20 centų, mes žinai, kas perka prekes, įmeta, viskas tenais. Iš savęs, 5% nuo savo nepelno, o iš vis nuo visų pardavimų, iš savo fizinės parduotuvės, elektroninės parduotuvės, nuo viso savo YouTube, žinai, pridėsiu, kiek aš už monetizaciją dirbu ir panašiai. Sakau, iš jūsų ko reikia. Jeigu jau bent jau neaukojat, bent jau 1 eurą, sakau, skirkit. Jeigu neaukojat, pasidalinkit, prašau, šito užrašo, įrašo, žinai. Spėk, kiek pasidalino ir sulaukiau, man atrodo, kelis dešimtis netgi dislaikų YouTube. Žmonėms kažko nepatinka video. Tai apie ką kalbėt, žinai, kad tu norėjai numint ir kad jie pasidalintų. Nesidalina žmonės, jiems neįdomu. Jiems įdomiau kažkas kito, jiems įdomiau epic fail video, jiems įdomiau kažkas, kurie kas pralinksmina. Nu, aš tai galvoju, kad čia nėra įdomumo bairis. Čia neįdomumo reikalas yra tiesiog jis net negalvoja, ar jam įdomu ar neįdomu. Žmogus realiai, tiek aš, tiek tu, yra labai nesunkiai valdomas. Vieni yra gal sunkiau, yra masė žmonių, kurie švis gali praktiškai va taip pasidaryti 3 mygtukus ir vedžiuot vos ne po parduotuvę, tai parduotuvės to ir žaidžia, jos praktiškai vedžiuoja mygtukais, kur ten žmogui nuai. Ir prie kasų, akmens lygmenį. Jo, viskas yra, ir žmogus yra ant tiek paprastas, kad jisai ir jau nuo pat vaikystės jam yra ta pati mokykla, realiai taip yra mokslo ir žinių įstaiga, bet pačio galvojimo labai retai, kurie pedagogai moko vaiką galvot. Ir viskas, ką tau reikia padaryti, tau reikia negalvot, o daryti, vykdyti reikia. Ir galiausiai tas, tu net nebesupranti, kad tu vykdai, tiesiog darai automatiškai. Tai tenai tokie va dalykai čia va ir buvo išbandymas, ar žmogus, ar jam, tenai tikriausiai daugelis neskaitė to, ką aš parašinės, nu ilgas postas. Tavo, kodėl aš nežinau, nemačiau to video, bet nu, greičiausiai, kad tiesiog žmogus negalvoja, jisai automatiškai, jam yra, jisai priimt arba atmest, šiaip veikiam taip visi. Bet kai yra kažkokie sprendimai, kad turi nuo tavęs, kas priklauso, kas tau, realiai tau išgyvenimui to nereikia, tu pats neguli onkologiniai, na, tavo vaikas neguli. Tu gali priimti arba atmesti, dažniausiai, nu, nesau, kad dažniausiai, tiesiog žmogus, jisai, jeigu jisai galvotų, jeigu kiekvienas žmogus galvotų, tai nežinau, ar būtų labai gerai, iš tikrųjų, nes žmonių yra realiai per daug. Aš manau, kad mums tai yra braukama, žino, kad yra per daug, nu, prasme, labai didelė planeta mūsų, nu, labai, kai kurios vietovės, aišku, yra, kur labai... Aš ne dėl to, kad apgyvendinimo, kad yra vietos, kur... Yra tiesiog žmonių per daug ir jie yra, nu, kenkėjiškai, šiaip parazitinė taip. Būtybė. Ir tą reik pripažinti, nes taip yra. Nu, niekas kitas gyvenime, mūsų pasaulyje vienas kitų nežudo, ne už ką. Ne, tai net ne apie žudimą, čia aplamai. Vien tas, kaip mes žiūrime kitą žmogų, kaip mes, nu, esam kenkėjai. Kenkėjų, jeigu jų yra daug, jų yra negerai, o mūsų yra labai daug. Labai. Ir kad mes dar būtumėm tiesiog tarpusavį ten pjautumėm, vienas kitas kerstumėm, tai va ta būtų gal natūrali atranka kažkokia. Bet taip nėra, ta mūsų yra masė, kurią valdo ir tam, kad ją valdyt, reikia galų gale reikia naudoti kažkokią aplinką.
Ir ta aplinka, nu, mes matom, jeigu, na, gal, nežinau, domėjus, nes domėjai, yra atšilimas visuotinis. Ir jeigu galvoti apie tą dalyką kaip homeostazė ir kiti sako, koks čia atšilimas, pas mus nėra, pas mus šalta kaip tik. Bet reikia suprast, kad planeta jinai negali visa atšilti, nes tai yra didelis labai organizmas. Ir vienur šyla, kitur šala, jinai pulsuoja. Ir jeigu tenai, pavyzdžiui, kažkur Amerikoje, kurie tvorom apsitvėrė, kad jų neužtvenu, kad jie nepaskestų, nuvarai kažkur į kitą pasaulio galą, kur žmonės gyvena salose ir jie turi kraustyti iš ten, kur gyvena, nes jų namai paskendė ir sakyti, kad viskas normaliai. Taip, tai man viskas gerai, aš neskestu. Man tai dabar kodėl aš turiu galvoti, jeigu aš neskestu, numirsiu, nieks, niekam nebus įdomu. Bet kadangi mes esam, nu va, mūsų yra daug, ir jeigu taip kiekvienas galvotų va šitaip, kad, nu, kad aš numirsiu ir nieks viskas nebebus, tai pagalvokim, kas būtų, jeigu taip, va, nu, čia aišku, labai filosofiniai, taip galim prieiti, bet pagalvokim, kas būtų, jeigu pradėtų medžiai spręsti, jam daryti degonę, nedaryti. Jam užsimt fotosintezę, ar jisai neužsimt fotosintezę. Šiaip yra tokių medžių, kurie bairis yra, kurie, nu, ne dėl fotosintezės yra, kur kažkur, na, Australijoje, labai geras filmukas yra, kaip medžiai tvarkosi su hebrite, kurie negera. Kai ten pradėjo dvėst antilopės, stipt, dvėst gal negražu žodis, nu. Mirt, stipt, dvėst, tas pat, tą patį reiškia. Tai ir galiausiai jisai ten tyrė visai ir nesupranta, kodėl, va, kas čia darosi. Tai pasirodo, kad medžiai antilopių populiacijų, nu, jų pasidarė per daug. Ir tuose lapuose yra tokio fermento, kuris šiaip jeigu mažu kiekiu, nieko blogo nedaro. Ei, bet to fermento per daug ir antilopė miršta. Ir čia ne tik šitas bairis, kad, va, nuo vieno fermento, bet pats medis padidino fermentų kiekį ir automatiškai antilopės neišgyvena. O dar kitas bairis, kad medžiai taip pat ir jie yra vis tiek, ko mes labai daug nematom, kas yra po žemė, kas vyksta. Tai medžiai komunikuoja, tas irgi yra įrodyta, šaknim jie siunčia informaciją. Ir kas dar įdomiausia, kad medžiai, esant kažkokiam skirtingam vėjui, tie medžiai, kurie yra, ten tarkim, jau nuvalgyti, tai siunčia kažkokį kvapą tenai, kad eitų prie kito medžio. Ir žodžiu, jie taip tarpusavį taip galiausiai viską daro, kad ten mato medžiai, kad nebeišgyvens, stipdo antilopės. Homeostazė. Tai, homeostazė yra kažkokia. Tai galiausiai irgi žmogus dabar jisai daro, bet jeigu tu galvoji dabar apie save, kol aš numirsiu, tu supras, kad ateis laikas, kai bus homeostazė ir tau, kai tą balansą kažkas sutvarkys. Tai čia. Žinai, apie tą homeostazę, jeigu aš neklystu, čia, man atrodo, Australijoje prieš kelis dešimtis metų buvo problema pas juos su vabžiais berods. Yeah. Ala. Ar ne su vabžiais, su rupužėm kažkas buvo. Ar jie rupužių per daug užbežė, kad kažką išnaikint? Ar atvirkščiai, ir jie dabar problemą turi su tuo, su tais gyvūnais, ką užvežė, žinai, irgi konkrečiai. Dabar mes bandė, žinai, kažkaip apgauti gamtą, bet aš irgi už, labai už tokį dalyką, kad neapgausi gamtos. Ne. Kad gamta yra, jinai, nu, visa gali, žinai. Aš iš vis netikiu dievų, aš kaip ir tai keistai skambėtų, bet aš tikiu labiau kaip pagonis buvo. Ten saulės dievas, ten vanduo, nes tai yra stichija, mes niekada to nesuvaldysim. Žmonės, mes galim vienas kitą žudyti, mes galim vienas kitą reguliuoti, pumpuoti smegenis per žinias, per naujienas, formuoti nuomonės, bet gamta, jie nusispjauti, prasme. Kažkada buvo potvinis didysis, aš manau, kažkas panašaus, žinai, ir bus, nes, nu, dabar planeta, jeigu galima sakyti, kaip tu prieš tai pasakyti, kad tai yra didelis organizmas, nu, aš nežinau, kiek jinai dar kes tokio nesąmonė, ką mes su jie išdarinėjom. Dar pakesinai. Labai jinai kenčia ir labai turi daug kantrybės jinai. Aš manau, kad greitai pasibaigs. Ir žinai, mes vasarą čionais turėjom pokalbės, nu, su dviem pažįstamais irgi atsisėdom, žinai. Ir aš paklausiu, sakau, ir o tavęs dabar užduosiu tau tą patį klausimą, tau paties paklausiu. Kaip tu galvoji, kas bus po mūsų planeta, su mūsų planeta, su mūsų žmonija po 100 metų? Oi, paklausiu, aš sakiau, kad aš apie savo planus negalvoju. Tu tiesiog tavo mintis. Pas mane, apie tą galvojau, kažkada taip svarsčiau, kaip čia gali būt. Pradžiai galvojau, kad nu, tiesiog žmonės patys save nusibaigs kažkaip, kad nebus. 100 metų yra labai daug. Dabartiniais tempais 100 metų yra toks laiko tarpas, kad tiek gali visko įvykti. Paskui buvo momentas, va taip gali vykti jo. Paskui buvo momentas, ir ką dabar pastebiu?
link ko eina, kad žiūriu tokius pranešimus visokius, na, mokslininkų, šiaip įdomių žmonių. Ką aš nekar supratau, kad dabar mus bando pratinti, labai labai bando pratinti prie genų žaidimo su genais. Taip. Nes tai žmonėm gerai, nes gali ten ligas, ten taip toliau. Bet ką tu darai tokiu atveju, kai tu jau pažiūrėjai natūralią tą kišiesi balansą, kažkur. Kišiesi kažkur, kur žmogus, nu, tą galiausiai tos genus sukūrė, ne žmogus, jos kažkas kitas sukūrė ir žmogui tą tvarkyt. Nežinau, tai po 100 metų, tai va, galvojau taip, bus blogai, pasigalvojau, galvojau, kad aha, iš tikrųjų dabar va, galim pažiūrėti. Nežinau, kaip buvo anksčiau iš tikrųjų, bet dabar pagal tai, kaip viską informacija sklinda, atrodo, kad žmonės galbūt labiau sąmoningėja. Atsiranda daugiau tokių, kurie... Internetu dėka? Jo, tiesiog informacija sklinda, atsiranda daugiau tokių, kurie nori ieškoti informacijos, kurie užsikabina už kažko, kažką atranda kažkaip, tai kažką ir galbūt, galbūt bus toks dalykas, kad kažkas vis tiek bus. Aš manau, kad vis tiek kažkas bus, kad žmonėm, nes gali kiek nori, galiu, na, aš, dar kažkas gali pasakoti apie kažkas homeostazės, tenai atšilimus. Nieks nepasikeis tol, gali tu būt žmonių per visą pasaulį, ten 10 tūkstančių, gali būt, jie gali daryti bet ką, bet yra toks bairis, kad to aš labai gerai tikiu. Šiaip knygų neskaitau visai. Kitais būdais tą informaciją renkuosi ir mano tokį turiu įsitikinimą, kad informacija, kurią tu tikrai gali pasimti, įsisavinti ir kažko išmokti, turi pats patirti. Kitaip tau gali pasakot, rodyti, ką tu nori, kol tu pats nesau galvoji to... nesusidėlioji, nepatyrė, net neužodė ir kažkaip neišgirdai, tol nieko nebus. Tai man va, iškri, daug labai ta kelionė davė. Kelionė, plaukimas, kai save patyrė savo ribą, pajaučiau ir realiai iš tikrųjų, tai atrodo tokie gali to nežiai, bet paskui visą aš labai mėgstu galvodau. Tai kažkas vis tiek bus, jeigu realiai, jeigu nu, tokia aš toks pagalvojimas, kad jeigu norim, kad žmogus išgyventų kaip planetoje Žemė ir kad ten nebūtų dabar irgi labai daug ir apie Marsą, National Geographic labai daug filmukų daro. Bet jeigu visgi mes norim gyventi čia, tai nori, nenori, reiks labai daug kažko paaukoti. Kad žmogus pats pajaustų, kad jisai yra, nu... Kad jisai svečias. Žinu, kad jisai svečias yra, kad ne tai, kad svečias, kad jisai yra, ne svečias, kad jisai yra tas pats, kas yra, vat, nu... Vienas kartu su tuo pasauliu, jis irgi yra tas, sakau, ta gėlė, medis. Nu taip. Jisai yra tas ir kai tu, galim sakyti, savo, nes arba jis atrodo kitaip, bet kai tu savo naikini ir kai naikini, tai ateis tokia riba, kai gal, pavyzdžiui, tas pats Hitleris, jeigu tai pagalvotumėm, nu taip, žiauru, žudė žydus tenai, holokaustas, tai, bet gal jisai turėjo kažkokių panašių minčių, tik tai pasi, gal tas metodas buvo toksai, kiek toks nei, nu, nesuprantamas jisiem ir bet labai su tokiu įdomiu mokytoju išnekėjau, buvau Italijoje varžybose ir jisai mokytojas mokykloje yra, turi sūnų autizmo spektro sutrikimo, sūnus bėgikas ir jisai, nu, tokia man mintį užmetė, kaip mes labai greit sprendžiam, kas yra blogai, kas yra gerai. Ir pavyzdžiui, tokį davė pavyzdį, Afrikoje šaudo, tarkim, yra nušaunama žirafa, kažkokio tai oligarcho, narkodilerio ar verslininko nušaunama, jis jie pasikabina kailį, nu, yra blogai. Dabar nušauna tą pačią žirafą kažkoksai tai vietinis, kuris suprasdamas rinką ir kad vat, na, reikia, kad tiesiog turi šeimą, už kuri negali pragyventi, žino, kad pinigai dabar yra, jam ne maistas yra svarbiausia, svarbiausia yra dėl kažko reikia pinigų, jis tų pinigų nori uždirbti. Nušauna žirafą dėl pinigų, tenai dėl to yra išgyvena 5 vaikų šeima ir tai vos sudrė galas su galu. Yra tas pats įvykis, tas pats žirafos nužudimas, jį gauna visai kitą prasmę. Dabar labai geras irgi filmas, ir žiūrėjau, nes nekino teatre, man labai labai patiko, Kapitonas fantastiškas jis. Ir tenai, žodžiu, gyvena šeima, gyveno miške, ir pirma scena, kaip jie medžioja elnį. Aš dabar pats esu veganas, nevalgo mėsos, pieno produktų, ten taip toliau. Bet man ta scena labai patiko. Kai jie sumedžioja elnę, jis, na, ir širdį valgė ten tas sūnus, ar ne širdį kažkokį, ne širdį kažkokį organą. Bet kaip jie žiūrėjo į gyvūną, kaip, taip jie įvalgė mėsą, bet kaip jie žiūrėjo į tą, ką jie, nu,
ką jam tai reiškia. Pagarbiai turiu omeny. Taip, tai yra pagarba tam, kad tai, ką tu valgai, tai tu be jo neišgyventum. Tau reikia tam, kad tu išgyventum. Tipo, ačiū. Ačiū. Ačiū, kad užaugai, ačiū, kad leidai man tave sumedžioti ir taip toliau. Ten tokia stipri scena buvo. Bet tai yra normalu, supratinti, visame pasaulyje tai vyksta. Liūtai valgo. Taip. Antilopės, ten dar kažką. Tai aš nieko nesakau. Plėšrūnai, tai yra normalu visiškai. Ja. O dėl to, kaip tu žinai pasakoji, aš nenorėjau įsiterpti, kad pavyzdžiui apie Hitlerį ir panašiai. Aš nesakau, kad jisai geras buvo ir panašiai, bet yra tokia nuomonė ir aš pilnai su jais sutinku, kad istorija parašo tie, kas nugalėjo. Ja. Perrašoma istorija labai dažnai, žinok. Ir tu nesivaizduoji, kaip iš tikrųjų buvo ten, sakykime, prieš tos pačius 300-400 metų, kada indėnus pradėjo žudyti, pavyzdžiui, Šiaurės Amerikoje, ne? Apie tai nėra kalbama, bet tai buvo konkrečios skerdynės, žinai. Viskas sakyk, bet tai buvo konkretus genocidas. Atvažiavo kiti ir tiesiog išžudė vietinius, viskas. Išdrapsi. Jo. Tai jeigu tada tai pasakoja štai taip, tai po 100 metų kitaip, anaip, tai po dar 100 metų iš vis niekas neprisimins, kas yra indėnai. Kodėl pas juos ten kažkokios tai privilegijos yra, kodėl ten gali ten kažkokius tai kazino, pavyzdžiui, turėti Šiaurės Amerikoje ir panašiai. Tai tą istoriją, žinai, gali perrašyti belenkaip. Kaip tu suformuosi nuomonę moksleiviui, kuriam yra 8 metai. Ja. Tai jis taip ir galvos viskas. Jeigu jisai nežiūrės kitaip, tai jam, jeigu jam mokytojai pasakė, kodėl jis neturėtų ją tikėti. Taip yra. Tai va. Tai tarsi. Grįžtant prie tos temos, žinai, kas atsitiks po 100 metų, aš tada sakiau ir aš manau, kad ta mano nuomonė, nežinau, nebent kažkas atsitiks, bet aš labai abejoju. Aš manau, kad po 100 metų, per tuos 100 metų įvyks karas ir kaip Einšteinas sakė, žinai, aš nežinau, kokiais ginklais kausis trečio pasaulinio karo metu, bet kad ketvirto pasaulinio karo metu mes daužysimės pagaliais. Tai aš taip įsivaizduoju, kad mes nugalabysim vienas kitą ir po 100 metų, nu galbūt šimto, galbūt daugiau, nebeliks nei nacijų, nei kažkokių tų kalbų, aš įsivaizduoju, kad bus viena kalba, kažkoks mišinys tarp mūsų visų kažkokių, tai ten, žinau, ispanas, anglas, rusas, kažkas tokio. Visi būsim atsipalaidavę, mūsų bus žymiai mažiau ir aš manau, kad po tada mes tą, žinai, homeostaziją ir pasieksim. Nes kol mes vieno kito iki galo neižudysim, kol nesudraskysim viską, nieko nebus. Ego pernelyg didelį mūsų visi. Mes galim drąsiai nenaudoti kūro, mes galim drąsiai nenaudoti dyzelio, benzino ir, nu, ta prasme, naftos. Yra begalė įvairių šaltinių energijos. Ne, bet tai yra, žinai, naftos magnatai, kurie išgyvena iš to, jų ten šeima gyvena šimtais metų ir dar planuoja gyventi jų palikonį, žinai, šimtais metų. Jiems reikia tų pinigų, mes niekada nesisakysim to kūro. Tai, kad mes galėtumėm gyventi ir ten, sakykim, tos pačius, tą patį kūrą gaminti iš kitų žaliavų. Niekas apie tai nežino, labai mažai kas žino. O kažkas netikė, o pasižiūrė tokią informaciją, ai, įprastas žmogus pagalvos, nesąmonė. Tai kaip automobilis važiuos, taigi reikia, žinai, dyzelio, ten benzino. Galima be to apsėti, bet niekas to nenori, žinai. Tai be daug galima apsėti, čia tai yra varomoji, kur yra. Irgi su tokia draugė, aš nekėjom. Kodėl tas veikia iš vis? Tas, vat, kad valdžia, pinigai, kodėl tas veikia. Realiai pinigas, jisai iš savęs, ką tu gali padaryti, tu gali nusipirkti daiktą. Gali žmogų papirkti taip toliau, bet tas žmogaus papirkimas irgi, kas yra, jis atsiranda ryšys. Tai realiai gale yra ne piniguose, o jeigu tai pabandyt, taip aš kaip galvoju, yra ryšy. Tarp kažko, jeigu tu turi, tarkim, aš galiu nieko neturėti, pavyzdžiui, aš pažinosiu, va, pažįstu tave, pažįstu dar kažką elementariai. Man, pavyzdžiui, reikia papildų, sakysiu, davai, Vladai, davai, dabar duok man, ar aš pinigų neturiu. Ir gal tu man galbūt duosi, gal neduosi, gal kitas duos kažkas. Nu, čia toks paprasčiausias pavyzdys. Tai yra ne pinigai, yra ryšys. Aš už tos pinigus irgi galiu nusipirkti, bet tai yra vienkartinis daiktas. Aš ateisiu pas tave, nusipirksiu ir išeisiu. Ir aš kažkokio tai išliekamos vertės nepadariau. Tai kur va tokia yra iliuzija, mano galva, kad kažkada va tas ten matyt, kai mainai buvo ar kažkas, čia nuo labai seniai. Taip, barteris. Barteris, taip toliau. Kuo tu esi, va, kaip pardavėjas, tu parduodi, tave žino. Tu ten galbūt visų nežinai, bet tave žino. Ir tavo, iš tavo pusės tu turi labai daug ryšių. Iš tų pusės ryšio su tavim nėra. Nes ateina pas tave nusiperka produktą, prekę, paslaugą, ką nubelenka. Ir taip gaunasi, kad kadangi tu pardavinėjai, pas tave kaupiasi kažkoks tai kapitalas, ir pradeda tave sieti pinigai ir valdžia. Ir dabar, kas va dabar matosi, dėl ko žmogus aplamai nori uždirbti pinigų. Kad jisai jaususi stipresnis, kad jam jau, kad būtų saugiau, kad galėtų daugiau. Tai jam asociuojasi su kažkokiu tai va privilegijom kažko.
daikto kažkokio įsigijimu. O galiausiai daiktas, tai kas jisai yra, tu daikto vergas pasidarai. Nusiperki. Teoriškai taip. Jo, tu ir... Trendai nori būti ta, madingas, jo, perki, nes čia tau įbraukama šitą nuomonę yra. Visur. Nu, žinai, nereikia pabėgti nuo to, kad aš taip įsivaizduoju, aš tikiu, kad mes esam vis dėlto netoli nuėję nuo primato. Tenais yra socialiniai įvairūs statusai, didesnis primatas, jisai daugiau pritraukia prie savęs priešingos lyties atstovų ir panašiai. Nu ir mes labai labai panašūs. Taip, kitais būdais. Jo, mes protingesni tapom, mes evoliucionavom, aš taip įsivaizduoju, kai kažkas mūsų kūrė, jisai negalvojo, kad mes galėsim skraidyti kitas planetas, kad mes galėsim taip išsivystyti ir kad, ten sakyk, maistas bus mums prieinamas, taip lengvai nueini į parduotuvę, paduodi kažkokį tai popiergalį, gauni maisto, pavalgai. Mes buvom sukurti kitaip, mes buvom sukurti kaip paprasti gyvūnai. Mes nieko nesiskiriam, mūsų irgi tokia pat prigimtis buvo. Valgyt, daugintis ir viskas. Evoliucionavom, tiesiog evoliucionavom ir viskas, nes turim smegenų. Patiko tavo, kad esam protingesni negu anksčiau. Čia reiktų gal kažkokią kitokią sąvoką pagal mane rast. Nes vat, pats sakai, kad už 100 metų kažkas, nu va, bus ar karai, ar kažkas, ten taip toliau. Tai realiai kas, koks yra žmogus protingas? Nu kaip tu apibrėžtum, kas yra protingas? Nu, kad mes vystumės, kad progresą rodom, vis kažką naujo sugalvojom, kaip palengvinti savo gyvenimą. Nes iš pradžių buvo sunku, urve gyvenom kažkur, maistą valgėm ten, kol medžiotojai galėjo sumedžiot kažkokį tai ten, nežinau, mamutą ir viskas. O dabar mes maitinamės, komfortuoliai gyvenam, miegam šiltoj, patogiai lovai. Nu, bairis tas, kad ar jam buvo sunku tą liūtą, tau dabar atrodo sumedžiot mamutą yra sunku. Taip. Ar jam buvo sunku, tu dabar nežinai. To, va, ką aš galvoju šitiek kitaip, kad proto apibrėž to, kad kažką sugalvojai, negali. Jeigu, tarkim, sakykim, va, dabar čia žmogus protingas ar ne? Jeigu jis turėjo labai kažkokį tenai loginį mąstymą, kažkokį turėjo inžinierinių sugebėjimų, ir oba, sugalvojo šautuvą, nes jam bus lengviau nušauti elnę, nes jis atneš žmogui šeimį pavalgyti. Iš čiūkš sukūrė, bam, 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 padarė, sukūrė, va, aš šau. Hop, kitas atėjo, sakysime, o aš galiu nušauti ir žmogų, man jis nepatinka. Taip. Tai ar jisai protingas, nes jisai sukūrė, ar jisai durnas, nes nepagalvojo, kad tą galima kažkam kitam panaudoti. Tai daikto kūrimas, tai nėra protas. Tai, kad mes einam nebe į priekį, o einam, galvom, kad einam į priekį, nes gerai technologijos, kurios dabar mus visi aiškiai supranta, kad žlugdo, yra daug labai ironiškų, bet teisingų filmukų apie technologijas, tos pačius išmaniuosius telefonus, jei mes ten laiko praleidžiam, ką iš to pasiemam. Jeigu visi iš tų technologijų pasimtų tą, ką reikia pasimti, tai tada taip. Bet yra masė, kuri yra valdoma ir yra dalykai, kurie va, tas pats mokslas atradimais asociuojasi su protu. Bet tai nėra protas, mes einam atgal. Tai kaip galima sakyti, kad mes protingėjam, jeigu mes einam atgal? Nesvarbu, kad mes turim svajonių, fantazijų, to skiriamės nuo žuvies, nuo dar kažko. Nu ir ką? Žinai, buvo geras toksai, kažkur vėlgi internete mačiau, 80-kažkelintais metais, kai buvo sugalvotas internetas, tie pradininkai, kurie pradėjo naudotis ir panašiai, ir buvo tokia mintis, velnės, mes dabar turėsim prieigą prie visų pasaulio knygų, žinai, for free, nemokamai, galėsim skaityti. Ir sukuria internetą, praeina 20 metų, ir ką mes darom internete? Taginam vienas kitą prie kažkokio tai paveiksliuko. Tai va, puikus pavyzdys, kiek tokių, kurie turi internetą ir skaito knygą. Čia yra, nu, tai dabar, žinios. Tai va, tai tu man ir pasakyk, ar tas, kuris sugalvojo internetą, buvo protingas ar kvailas? Jisai taip, jisai pasidarė, bet va čia ir yra, jisai galvoja apie save, ir vėl atsidurimi tai, kad žmogus galvoja apie save, apie savo aplinką, jisai susikūrė, man patogu, bet ką iš to gaus kitas, kaip jisai tą panaudos, nu, labai retai, kada žmogus taip galvoja. Ir sakyt, kad yra tokia labai gera, irgi, man atrodo, BBC ar National Geographic, kažkurio iš to, vat, dokumentinė laida, ciklas, 7 serijų filmai, po valandą. Kaip gyvena žmonės tose va, sąlygose, kur mums neprasta ir neįprasta, paskui mieste irgi 7 serija yra. Ir sakai, pavyzdžiui, sunku yra medžioti, jo? Aš dar pasakysiu, kaip medžioja Afrikoje. Yra gentis, jos kiekviena turi savo specifiką. Taip. Priklauso nuo to, kur na, jie gyvena. Ir vieni medžioja taip, jie yra 5 ar 6, dabar neatsimenu. Pamato, kur yra sumedžioja, vaikšto ieško, kur liūtai sumedžioja grobį. Jau liūtai taršo tenai savo maitą. Tu pabandyk dabar iš šuns atimti kažką.
Jisai urzgia. Daugumą šunių netims. Jie bet labai draugiški, bet nu, jie nebūna patenkinti. O ten hebrite taip, jie pamato, aptinka, pasislėpia krūmę, tada už kažkiek laiko išlenda ir eina pas liūtus. Ir eina. Eina va taip va, stačia galva ateina. Ką tu galvoji, liūtai įsiskirsto. Jie atsipjauna, kiek jiems reikia mėsos ir išeina. Tai čia sunkus būdas gauti maisto. O kodėl liūtai dingsta? Kodėl bijo? Va čia yra, jau jie tenai gyvena, jie sako taip, būna tenai visokių variantų, pasako, kad nu, bet tiesiog, tu, va čia ir galima tam irgi išvelgti kažkokią tai tokią idėją, tą tokią stipresnę, kad tu tikrai tiki, kai jis eina pasimti liūtai, dabar pažiūrėkime iš liūto pusės. Liūtai ten susirinko pavalgyti, jie sumedžio mėsą. Patys jie nesijaučia kažkaip pažeidžiami, reiškia, jiem bijo dėl to, kad juos kažkas na, nugalabys, jie nelabai bijo, nes jų tenai nežudo. Nu, jie grandinės viršai, karaliai. Taip. Tai jų yra mintis, kad nu, jie valgo. Jų maistas, jie susimedžioja, ateina kažkokie dabar atsipjauti. Tai jeigu būtų taip, aišku, tas yra irgi, tu ateitum dabar iš toliu, tu imtum mėsą, tai gal jis tave ir sudraskytų, tikriausiai sudraskytų. Kadangi ten yra iš kartos į kartą, praškai yra bendradarbiavimas su gamta. Liūtai žino, kad jie nepaims ant tos mėsos tiek, kad jiems neužteks. Liūtai žino, kad jie na, neprivalgys tą žmogų sudraskę ir nu, jie nėra tiek vailiai, jie turi savo mėsos, jie valgo, jie pavalgys, žino, kad o ten atėjo tokie sudžiuveliai kažkokie, juodė atėjo, atsipjovė ten, galim sakyti, nu kiek, nu jie nemažai palyginti atsipjovė ir nusinešė, nu, viskas, liūtam nešalto, nei šalto, nei šalto. Žinai, tu pasakai, kad ar tipo, ar jiems sunku medžiot, tai jiems sunku, man ne. Bet iš kitos pusės, kada tu pasakoji, kad pavyzdžiui, kad tau, nu, nors ir buvo sunki šitą kelionę, bet kai tu pradėjai pasakoti aplink Lietuvą, kai tu pradėjai pasakoti apie tą patį mėgmaišį, apie tą patį palapinį ir aš galvoju, ant kiek aš esu silpnesnis už tave, nors teoriškai aš galiu daugiau už tave, bet tu psichologiškai, reiškia, žymiai stipresnis už mane, aš niekada nepasiryščiau. Aš nesivaizduočiau, kaip man kažkur pakely reikėtų gyventi mėgotoj palapinį. Aš turbūt išsigasčiau tris kartus, bijočiau dar kažką, žinai. Tai va, žinai, man tas, kad tu sakėjai, kad reikės miegoti, aš sakau, aš neįsivaizduoju. Tai va, taip pat ir jiems. Man sunku įsivaizduoti, kaip jie sumedžioja, kaip jie nebijo to liūto. Aš iš tikrųjų mane išlyščiau, jie galvojo, pavyzdžiui, kaip tu vairuoji automobilį, taigi čia palauk, taigi čia vienas pedalas, antras, būna dar trečias, o ką daryti su trečiu, nes kojas tik tai dvien. Taip, labai viskas atitinkama, žinai. Tai va, tai ir sakau, pagal tai, nežinai, kaip jie jautėsi, nežinai. Kaip jie galų gale kaip vertino vienas kitą ir kur yra tas džiaugsmas galiausiai. Tas, kada būna žmogus laimingas, kada jis yra įvertintas. Kada jisai gali kažką save kažkaip tai realizuoti. Tai gerai ten, gal jie neturėjo labai daug ten tie čiabuviai svajonių. Gal kažkokių fantazijų neturėjo. Bet jie, irgi tam filmuke ten vienas yra. Irgi ten monstras žiaurus. Jie juokiasi, jie rėkauja, dainuoja. Nes jie taip save realizuoja ir jiems tas nėra, tai yra, jie vienas kitą labai vertina kaip šeima. Kiek dabar tokių yra, kurie vertina nebūtinai šeimą, kiek vertina va tą aplinką, toj, kurie jie yra. Ir pavyzdžiui, galbūt kurie prie to sunkumų tai prisitaiko viskas, tiek kūnas, tiek galva, viskas prisitaiko. Kad homeostazija. Jis palibumą išgyvens, jam nesvarbu, jis išgyveno prieš 100 tūkstančių metų labai prastose sąlygose, kada valgiai žiemą šaknį ir mamutą kartą į mėnesį. Jo. O vasarą ten kažkokias tai vos gaskiniai, kaip ką dabar galėjo savo, žinai, leisti absoliučiai bet ką. Aš manau, kad, žinai, mes esam tokie labiau sunaikinti. Pavyzdžiui, tos pačios gentys, kurios yra ten Amazonė, Afrikoje, ten Australijoje, jos tiesiog nemato, suprantate, jos nežino, ko tipo galima siekti. Jiems nereikia to telefono, nes jie nežino, jiems yra ok. Taip, pavalgė viskas, pabendravo, padainavo, pašoko, tarpusavį viskas. Taip. Kiek žinau, galbūt ten kažkas ir žudo vienas kitą, bet aš taip įsivaizduoju, ten labai 10% ir tai, ne, aš tai kiek domėjus, tokių nėra, tenai taip, tie vadinami hanibalai, kurie valgo žmonės, tenai yra daugiau dėl apeigų, kaip paaukojimai. Taip. Tai ritualai. Tiesiog tai yra ritualai, kaip religija, mes ir turime religiją, pas mus yra vienokia, ten kitokia. Bet taip, kad, nu... Bet mūsų religija pražudė milijonų žmonių ir žudo iki šiol milijonų žmonių. Nu, tai... Kryžiuočiai, kryžio kelias, dabar musulmonai... Tai ant ko stovi religija? Ant kančios. Kad kentėti yra gerai, kad žmogus turi kentėti, nes kitaip per kančią nieko nebus. Tai kai žmogus galvoja, tai čia
Tikrai, lygiai, tai čia vis kosmosas. Kai žmogus galvoja, kad jisai kentėdamas, jisai geriau gyvens, nu tai ką tu gali tokiam žmogui pasakyti? Bet kaip praplautos smegenys, aš neįsivaizduoju. Ir tu pamėgink tikinčiam žmogui įtikinti, kad tai yra nesąmonė, kad tai neįmanoma, pulsai tai... akis, žinau, nu, neįmanoma kalbėti iš tikrųjų. Tai aš žinau, tiesiog, nu, žmonės, kiekvienas žmogus turi savo. Ir tas va toksai, irgi gali reikalauti iš šio žmogaus tikėti, bet taip kaip pats, nu, irgi iš jo pažiūrėk. Ir jam atrodo, kad tu neteisus. Bet tau, nu, tu tikriausiai ne, tavęs nepaveiks, kad jis ką besakytų. Nes tai yra tavo gyvenimas, tavo patirtis, tu tą susikaupiai, tu ant to statai savo namą, tai yra tavo pamatai. Ir tau ateina kažkoks čia ir pasakoja. Kad to nėra ar ne? Kad to nėra, kad tas yra, tas bet, gerai, tas blogai, ne, tai taip nebus. Bet aš visada įvarau, vat pavyzdžiui, su draugais, jeigu kalbam, su nepažįstamais, nebandau perkaliuoti, nes žinau, kad galima suspikti. Su draugais būna, turiu porą draugų, kurie tiki Dievui ir žinai, visada galima įvaryti labai, man atrodo, paprastai tikinčių žmonės į kampą. Visų pirma, gerai, jeigu pavyzdžiui, man kažkas atsitinka, tai aš esu kažką blogai padaręs, galbūt to net nesuprasdamas ir panašiai, žinai, esu egoistas labai. Bet tai pavyzdžiui, būna vaikai gimsta jau su negaliom, arba gimsta jau su kažkokiam ligom. Tai ką padarė tas vaikas? Nu, absoliučiai, tipo, ne, už ką jisai yra baudžiamas? Už tai, kad jo, ai, nu, come on, už tai, kad jo tėvas buvo blogas, nu, nesąmonė. O, pala, čia numeris vienas ir... Ai, o visą antrą, religija, bent jau, žinai, krikščionis, jie galima ateiti iš pažinties. Ir atleidžiama yra žmogžudystė ir panašiai. Nu, kaip galima atleisti žmogų, kuris atėmė specialiai kažkieno gyvybę? Nu, ta prasme, tu nužudėjai, taip yra blogai, bet jeigu tu pasakėjai apie tai, tai yra okei, gyvenk toliau. Nu, what the fuck? Čia aš šiek tiek pabandyčiau ne tai, kad prieštaraut, su kuo sutikčiau, su kai kuo papildyčiau. Dėl to nužudimo, vat, taip, man, pavyzdžiui, irgi atrodo nesuvokiama, kaip galima kitą žmogų užmušti. Aš dabar negaliu, nu, taip pasidarė, kad aš negaliu musės, man uodas skanda, aš jo... Netiškiu, nors mane labai jodai myli, aš prašau, tu nuskrisk, nu man niešti, aš jam visai prašau, tiek man kanda. Nu nuskrenda, aš jinai nupučiu, kažkaip nuveju, bet nežudau. Tai man atrodo nesuvokiama, bet reikalas, kad va, mes esam, nu taip jau yra, toks pasaulis, mes visi esam panašus, bet visi skirtingi. Ir nu, taip galbūt reikia bausti tos, kurie reikia uždaryti, galimus tos, kurie žudo. Čia viskas tvarko, nes jeigu... Ta masė, kurią valdo, suprastu, kad tu dar gali daryti bet ką, tai tada būtų labai blogai. Piratų laikais gyventumėm. Bet dėl to, vat, kad vaikas nieko nepadarė taip toliau, aš tavęs tokio dalyko noriu paklausti. Kiek tu prisimeni vėliausiai, ką tu prisimeni iš savo vaikystės, ką kažkokie atsiminimai? Nu, kažkur kaip 5-6 metų. 5-6 metų, jo. Kiek dabar tu esi, tarkim, kažko suplanavęs vat, į ateitį? Kažkur 5. 5 metus. Ar dabar, kai tu prisimeni ten tą vaikystę, pabandyk save taip vėl tenai nusikelt. Ir ar tu prisimeni, ką tu tada galvojai, ką tu tada prisiminei? Ne, nu, aš manau, kad kiekvieno vaikas, kai jam yra 5 metų, jo visas pasaulis yra iš jo šeima. Nu, bet tai tėvas, bet, mama. Taip, bet tu tą manai. Bet tu neatsimeni, ką tu tada... prisiminėjau, kiek pas tai buvo prisiminimai. Tas tiesiog, nu, tas išnyksta, išsitrina. Tu galvoji, buvo negatyvios kažkokios mintys, kurios ne, galėjo... Ne, toj. Aš tokį šitą pavyzdį jau daviau anksčiau, irgi draugiai. Tai dabar, žodžiu, tavo gyvenimas yra va čia taškelis, jo? Taip. Tu turi kažkokį planą, kuris dar neįvyko. Taip. Kažkaip maždaug suplanuoji, bet tarkim, to nebuvo, nubraukim, jisai galbūt bus. Ir yra tas, ką tu jau nugyvenai ir tą realiai tu užtvirtinė kaip kažkas, kad jau buvo. Buvo. Ir tas. Tai tavo gyvenimas realiai yra va čia tu, tada biškelį čia ir daugiau šiek tiek tenai. Ir tu tuo judi, tavo taškas nusikels čia, tai tas tikriausiai biškį patolės, gal jis irgi liks, bet jis nebus toks švarus, jis dar nusikels. Ir toksai va kaip tokiu siūlo principu, labai lengva viską aiškinti, siūlo paimk, va taip ten per stalą, tu matysi savo gyvenimą. Ir tas, kad tu buvo anksčiau, tai pagalvok dabar, juk tu gimėjai su smegenim, smegenys jau buvo išsivystę. Tai ar tu gimėjai ten tuščia galva buvo ar kažkas, tu dabar nepasakysi. Vaikas dar nemoka šnekėti. Ir jeigu taip visai filosofiškai paėmus, tai aš man tiesiog mėgstu pagalvoti, ar negali būti taip, kad vaikas ne šiaip savo nemoka šnekėti. Kodėl visi vaikai praeina kažkoks laiko tarpas ir daugiau mažiau visi vienodai išmoka šnekėti?
Nes yra tiesiog prisiminimai, galbūt, nesau, kad yra, bet galbūt tai pamąstymai. Kad tuo metu, vat, kai žmogus gimsta, gal ten jau yra šniūro galas. Tai nėra čia šniūro pradžia, kurią tu pradedi vyti, tai yra tu taškas, nuo kurio tempi šniūrą ir jisai visą laiką. Ta pati mirtis, viskas, tai yra tiesiog įvykis. Gimimas, mirtis, tai yra įvykis, taip kaip mūsų susitikimas, kaip viskas. Ir kad ta žmogus gimė jau su negalė, tai tik įrodo, kad jo gimimas yra tik įvykis čia, kuris dabar vat yra. Tu nori pasakyti apie reinkarnaciją? Jo. Tiki? Nu, kol kas nežinau, kodėl aš negalėčiau netikėti. Kaip tu pasakėjai, žinai, kad tu nežudai uodų, tai aš, nu, nežinau, kodėl aš nežudau, pavyzdžiui, bičių, vorų. Nežinau, ne. Kodėl. Aš visada tai bandau juos tai kažkaip, pavyzdžiui, išmes pro langą, žinai, jeigu jisai kažkur namie, ten, pavyzdžiui, nasti, žinai, reikia, taip, užmuš. Paimu, žinai, vorą, tai eina savo. Nežinau, galbūt aš kažkur pasąmonėje galvoju, kad reinkarnacija tikiu. Ir aš galvoju, ant kiek aš galvoju, kad dabar pasaulis aplink žmonija, žinai, verčiasi. Aš galvoju, jeigu voras ar bitė, galbūt jisai galvoja, kad aplink jį pasaulis verčiasi, žinai, kad bitės čia yra pasaulio bamba. Čia, žmonės čia yra kažkokie tai milžinai, žinai, kurie nieko nepadaro, o mes medų nešiojame, mes, žinai, tenais padarom gerą kažkokį tai gėrį gamtai, žinai. Ir aš va taip irgi bandau pamastyti. Žinai, kaip kalbame apie tai, kad yra, pavyzdžiui, senos arba pagyvenusios dvasios, kurios labiau mėgsta su savim pabūt, labiau filosofuoja, ir yra kur jaunos dvasios, kurios labiau gyvena šią dieną, kurie mažiau galvoja. Tai vat, nu, kažkas tokio aš įsivaizduoju, kad iš tikrųjų yra, aš tikiu. Ir aš tikiu, kad žmogus reinkarnuojasi ne į kitą žmogų, arba bent jau ne tik į kitą žmogų, bet ir į kažką kitą. Tai gerai, tada jeigu taip jau, jeigu tiek nukrypam, tai aš tą pabandysiu tą dar pamąstymui. Vieną tokį šitą klausimą irgi jau esu aptaręs. Tai labai, labai, toks labai įdomus dalykas. Gal taip labai greitai, nu kaip, nes ne tai, kad skubėtum, bet taip, kad labai neužsigalvodamas, taip kas šauna į galvą, kas yra žmogaus, ką daro, nu pats kiekvienas žmogus yra sąmoningas. Taip. Tai vat kas ta sąmonė yra, kaip tu ją įvardinti? Nežinau. Nežinai? Čia yra atskira, čia kaip dvasia. Ta prasme, į mūsų kūną tiesiog įeina sąmonė ir viskas. Gerai, bet kokia jos yra funkcija? Tada. Nežinau, žinok. Aš galvojau šitą temą, aš negaliu pasakyti, galima kas, aš to padėti. Sąmonė. Davai. Tai sąmonė realiai atlieka labai paprastą funkciją. Kiekvieno žmogaus sąmonė, mano galva, aš sakau, ta tiesiog taip, nežinau, taip gimė tokia mintis. Kad ką mes darom, tai mes priemam informaciją ir reaguom informaciją. Ir yra kita dalis, kurios mes nesuvokiam, yra kas dar kaupia informaciją, bet čia yra nebe mūsų jau. Dėl, realiai tas informacijos kaupimas yra priežastis, dėl ko mes išvis čia. O tas, kad mes vertinam ir reaguojam į situaciją, tai vat yra mūsų, tas ir mūsų apsprendžia. Tai yra, nu, pagal mane, tai yra sąmonė. Dabar da, kitas klausimas, šnekėjom apie medžius, jo. Tai ką daro medis? Tas, kurį valgo antilopė. Jisai reaguoja į antilopę, jisai priema antilopę informaciją, kad jį valgo, ir jisai reaguoja į antilopę. Tai ar galima sakyti, kad medis turi sąmonę? Aš nesakysiu, kad taip tikrai. Bet ar tokią prielaidą galim daryti? Manau, kad galim. Tai irgi nesakau, kad žmogus, jeigu jisai reinkarnuoja ar jisai kažką daro, kad jisai būtinai bus medis, ar bus žolė, ar bus uodas, ar dar kažkas tik nori. Esmė ta, kad tai yra organizmas. Nesvarbu, kiek jisai, ar jisai svajoja, ar nesvajoja. Jisai organizmas, jisai auga, jisai vystosi, jisai numiršta. Taip pat kaip ir žmogus. Jisai auga ne bet kur, jisai sėja sėklas irgi ne bet kur, visos sėklos turi savo specifiką, kur jos turbūt pasiėmos. Žmogus lygiai taip pat. Ir turėtų tai daryti. Nu, turėtų. Tai kaip daro, pasakė, tai apie genetiškai modifikuotus žmonės. Ne, aš kalbu dabar ne apie tą mokslą, aš kalbu apie tai, ką žmonės daro, kad jie, jeigu gimsta, jie vis tiek kūrėsi, va, dabar matom, miestuose daugiau, mažiau važiuoja į kaimus, jie kažkaip tai sprendžia, kur jiem gyventi. Bet taip pat visi, taip pat gyvūnai, taip pat žuvis, jie nepuola, neįkrantatnai, ne savo, jos ten numirtų. Taip pat žmogus dabar, aš dabar sugalvočiau gyventi dykumoj. Tai numirčiau, aš nesugalvoju, taip pat ir medžiai ten nesugalvoju auk, nes jiems tenai prastai. Tai jie vertina situaciją. Tai jeigu kažkas, kas nešneka ir taip toliau vertina situaciją ir
Realiai, kas dar įdomi yra su medžiais, irgi pranešimą žiūrėjau tokios moters, kuri matos šiek tiek pakvaišus yra, tik to neatskleidžia, bet iš veido matau, kad ten iš vis yra nuvažiavus jau, tengi visai. Tai ko medžiai nedaro, kaip ir visa gamta, kaip ir viskas, jos nenaikina savęs. Dėl ko, pavyzdžiui, yra paliekami, kai iškertamas miškas, paliekamas yra vienas didelis medis. Šiaip paprastai tą aiškina todėl, kad nu, medžiai lygiuojasi į tą medį ir jį auga greičiau. Bet realiai, kodėl jį auga greičiau, yra padaryti moksliniai tyrimai, labai paprasti. Kad tas didysis medis yra, kiekvienas miškas turi savo medžius motinas. Ir tie medžiai motinas šaknim yra požeminis pasaulis ir labai didelis, šaknis visos yra susijungusios, ir tie medžiai gauna informaciją iš tų mažesnių, ar nors kažkas amaras valgo, ar ten jį kažkas, ar blogai. Ir tie dideli medžiai siunčia, maistinės medžiagas net siunčia per šaknis į tos mažesnius medžius, kad jie tik tai nenumirtų. Ir yra ten kelios klasės, tu yra vieni tos medžiai motinos, paskui yra mažesni. Visur yra tos klasės, visur taip yra. Taip pat ir žmogu yra. Yra tėvai, yra vaikas augina paskui. Tai lygiai taip pat irgi, kai tie medžiai užauga, kitos motinos, tarkim, dydžio, jeigu jie užauga, ta motina jau irgi, jinai sensta, jinai negali visą laiką irgi. Taip. Tai tie medžiai jau jų yra krūva, miškas, jeigu jį laikia kaip organizmą, jie tada irgi lygiai taip pat siunčia, padeda dar ko ilgiau. Taip pat ir žmogus, jeigu vaikai užaugo geri, jeigu jie gerbia tėvą, motiną, tai irgi padeda. Tai irgi organizmas yra. Tai ir galvot, kad tu čia turi būti geras dėl to, kad tu gali būti medis ir pasutę nukirs, nereikia taip galvot, bet reikia vertinti tą, kad tai yra, nu, turi saugot. Tiesiog. Nes tai yra tas pats, kas tu. Jie, žinok, aš pilnai su tam, žinai, sutinku. Bet dėl mūsų tų pačių, dėl to, kad mes visko norim daug, greitai, greičiau, geriau, mums reikia kirst medžius. Taip. Mums reikia tą daryti, aną daryti. Nieko nepadarysi. Kaip tai ir sakau. Kol nesuprasim to, tol bus taip, kaip yra. O suprasim tada, kada patirsim, kad gali ir mus ištaškyti kažką. Taip. Klausyk, Mindaugai. Žinai, aš labai įdomu visada, kada pasikviečiu žmogų, aš niekada iš tikrųjų nežinau, kur nukryps pokalbis. Ir būna vienai, pradėjom nuo vieno, užbaigėm visai kitokių, žinai, kitokiam temom. Ačiū tau, kad atvykai. Ačiū, kad pakvietei. Aš linkiu tau viso ko geriausio. Aš linkiu, kad tu sugalvotum kažką, nežinau, ar vasarą tai bus, ar pavasarį, kuo nustebinsi Lietuvą, kuo nustebinsi pat save, kad atrasi dar kažką savyje, žinai, naujo, kad patirsi kažkokiu tai, nors turbūt tau sunkiai įsivaizduojama naujų kažkokiu tai potyrių, bet visiems tą patirsi, žinai. Aš žinau, kad nepasiduosi, nes jeigu supratau, kad jeigu ten vieną dieną numini 90, kitą dieną 14 ir vis tiek pasakei, kad nepasiduosi, žinai, ir nepasidavei. Tai vat aš linkiu, kad žinai, kad tu dar psichologiškai stiprėtum, nes fiziškai ir taip esi stiprus, o psichologiškai dar yra tikrai visą gyvenimą galima stiprėti. Tai ačiū tau. Ačiū tau. Tau visko tą pačią palinkėčiau, nes labai gerai palinkėčiau. Dėkui.